Tai, ką šiandien išgirsim, tai yra tiesiog mano asmeninė interpretacija, taip kaip aš suprantu tą Froido ir Jungo psichoanalizę, kaip ją galima taikyti šiam kūriniui. Šiaip su literatūros metodais ir teorijom yra taip, kad dažniausiai kiekviena literatūros teorija turi savo taisyklės ir jas bando taikyti tam tikram tekstui. Kaip sakant, išsirenka iš teksto tuos ženklus, kurie aiškiausiai susidėlioja tą projektą, būtent siūloma tos literatūros teorijos. Taip pat jokių būdų nepretenduoju į kažkokį tai universalų šito romano perskaitimo modelį, tiesiog tai yra vienas iš galimų būdų. Ir jį žiūrėkite kritiškai, savarankiškai ir tikrai drąsiai kviečiu dvejoti ir abejoti tuo, ką girdyti tikrai nebūtinai priimti ją kaip neginčiamą tiesą. Mūsų paskaita vėlgi bus sudaryta iš tokių dviejų dalių, tai pirmiausia bus pateikiama psichoanalizės teorija iš Froido ir Jungo perspektyvos, nes yra du tokie psichoanalitikai, kurie, man atrodo, yra bent jau aiškiausiai, nes turi savo aiškią sistemą. Pati psichoanalizė tikrai nėra vienalytė, šiuolaikinė psichoanalizė apskritai yra labai sudėtingas reiškinys susijusi su postmodernia literatūra, su postmodernia filosofija, bet mes ją per daug nesigilinsime, nes pirmiausia, aišku, geriausia yra pažinti tuos. Kiek galima jos pavadinti paprastesnius psichoanalitikus, tai yra Froido ir Jungo. Tai pirmiausia, šiek tiek teorinės medžiagos, išsiaiškinsim, kas sudaro mūsų psichiką pagal Froido modelį. Panagrinėsim porą tokių medicininių pavyzdžių, iš kaip ta žmogaus psichika veikia ir galiausiai taikysim būtent tą modelį romanų autorių šešėlį. Tai pirmiausia, ką mes turim atsakyti klausimą, tai kas yra psichoanalizė. Šiaip aš dažniausiai išgirdę žodį psichas, turbūt nesate labai patenkinti, ne, ir suvokite kaip įžeidimą, bet pats žodis jis nėra kartu būdu kažkokia neigiamas, nes psichė graikiškai tai yra siela. Ir analizės tai yra skaidimas, tai psichoanalizė tai yra sielos skaidimas, skaidoma siela. Tai šiandien mes galime skaidysim vasarido vasario sielą. Ir kartu, man atrodo, tikrai vyks intensyvus savianalizės darbas, nes tai yra teorija, kuris skatina susimastyti ir apie save, ir apie savo santykių su pasauliu, savo santykių, na, su tėvais pirmiausia, nes Froidas yra tas, kuriam viskas ateina iš vaikystės, tai mes šitos taisyklės froidistinės laikysimės ir bandysim įsiaiškinti, kodėl tas vasaris tapo toks, kokį mes jį matome kūrinyje. Pati psichoanalizė pirmiausia sukūriama kaip medicinos toksai medicinos srities specialybė, gal taip galima sakyti, tai yra būdas gydyti įvairius psichologinius sutrikimus. Tai būtent neurozės, isterijas ir kitus psichologinius sutrikimus, kurie neleisdavo žmogui pilnai funkcionuoti visuomenėje. Bet 20-ajame amžiuje psichoanalizė tapo integrali filosofijos literatūros dalimi ir labai stipriai paveikė patį meną, kultūros filosofija, apskritai tapo tokiu požiūriu, dominuojančiu požiūriu į žmogų ir ėmė keisti visą kultūros suvokimą. Froidas yra laikomas vienu iš tų didžiųjų mąstytojų. Yra taip, viena tokia teorija yra, kad iš tiesų yra trys didieji mąstytojai, tai yra Karlas Marksas, kuris sukuria socialinę filosofiją. Po to Friedrichas Nietzsche, kuris iškelia tą antžmogio idėją, išvaduoja žmogų iš įvairių konservatyvių savivokos modelių. Ir galiausiai Froidas, kuris parodo, akcentuoja, kad žmogus turi ne tik protą ir sąmonę, bet ir turi ir pasąmonę, tai yra, kad mus valdo daugybė impulsų, kurių mes patys sąmoningai nesuvokime. Kad kiekvienas mūsų veiksmas yra motyvuotas, taip yra Froidas. Mes vėliau nagrinėsim tokį pavyzdį ir matysime, kad pasak Froido niekas nevyksta netyčia, viskas turi kažkokią tai psichologinę motyvaciją. Ir kitas mokslininkas, kurio individuacijos sąvoka mums bus labai svarbi, tai yra Froido mokinys Karlas Gustavas Jungas. Šitas mokslininkas akcentavo libido teoriją, nes jeigu Froidas akcentavo, kad mus valdo tik seksualinis instinktas, daugiau, kad mes esam savo tokio seksualinio instinkto įkaitai, tai Jungas akcentavo, kad labai dažnai tą seksualinę energiją mes galime sublimuoti, paversti kūrybinę energiją. Ir Jungas iškelia tą individuacijos sąvoką, kuri reiškia, kad
harmoningas žmogus sujungia tą sąmonės ir pasąmonės ir tos superego virš sąmonės struktūras ir jisai pasiekia individuaciją, tampa brandžia asmenybė. Tai pirmiausia, mes ir turim išsiaiškinti, aš dabar kaip išvardėjau sąmonę, pasąmonę, virš sąmonę, kas tai yra. Tai psichoanalizės prielaida yra tokia, kad mus valdo ne tik tai, ką matome ir suprantame, bet visą, ką esame patyrę. Nors sąmoningai mes to ir nepamastome, sąmoningai net nesusimastome, kad kažkas tai gali mus veikti ir kas įvyko prieš 10-20 metų ankstyvoje mūsų vaikystėje. Pagrindinė prielaida psichoanalizės, tos kroidistinės, klasikinės psichoanalizės yra ta, kad mus valdo ne tik tai, ką matome ir suprantame, bet visą, ką mes esame patyrę. Absoliučiai visi mūsų pojūčiai ir patyrimai, kuriuos mes esame patyrę vaikystėje, mus veikia iki šiol. Tai yra tiek, kaip mes gyvename, tai mus ir funkcionuoja. Ir pagal Froidą sukurtą žmogaus psichikos modelį, žmogaus psichiką ir sudaro trys dalys – ego ir superego. Ar esate girdėję šią modelį? Turbūt esate kažką atitinkantį girdėję. Bet savo, kad ego tai tikrai esate girdėję, ne? Ir ką jį reiškia? Aš. Taip, lotyniškai jį reiškia aš. Tai ego yra lotyniškai aš ir pats tas įvardis, asmeninis įvardis aš ir nurodo jo reikšmė, kad tai yra sąmoningoji mūsų psichikos dalis. Tai yra tai, kaip mes suvokiame pasaulyje. Tai yra tokia institucija, kuri valdo mūsų psichiką ir leidžia mums orientuotis pasaulyje, save analizuoti savo santykius su pasauliu. Ir taip sakant, ego nustato, kas aš esu, kaip suprantu aplinką. Ir labai svarbu atkreipti dėmesį, kad tas klasikinis, iki modernus mąstymas, tas mąstymas iki Froido, žmogaus asmenybė dažniausiai tą patino su ego. Turbūt girdėję esate Dekarto frazę cogito ergo sum. Mastau, vadinasi, egzistuoju, tas apšvietos didysis šūkis. Mastau, vadinasi, egzistuoju. Ir tai reiškia, kad tas klasikinis mąstymas žmogaus asmenybė su tą patina su protu. Yra, aš egzistuoju tiek, kiek mano protas gali paaiškinti mane ir šį pasaulį. Nieko kito daugiau tarsi nėra. Yra tik tai racionalioji mano dalis ir ko aš negaliu proto apriepti, tai tarsi ir neegzistuoja. Tai Froidas pirmiausiai ir sukritikuoja šitą tokį klasikinį racionalizmą ir teigia, kad žmogaus asmenybė sudaro ne tik tai sąmonė, bet ir kita institucija, kuri labai stipriai veikia, tai yra pasąmonė. Tai dabar mes ir perėmėme prie pasąmonės arba prie it. Ir it lotyniškai reiškia tai, vėlgi tas toks abstraktus žodis tai oponuoja tam konkrečiam įvardžiui aš. Ir kartu rodo, kad tai yra toksai patirčių telkinys, kurio mes negalim sąmoningai sukontroliuoti. Tai mūsų pasąmonėje kaupiasi visi jutimai, kurie susiję su negalėjusiais dėl psichikos nebrandumo tapti sąmoningais prisiminimais. Ką čia dabar reiškia? Šitą įmantri frazę, tai tarkim, jeigu mes patiriam vaikystėje kažkokią tai skaudų nutikimą, mūsų psichika dar nėra pakankamai brandi priimti tai, kaip neišvengiamą kažkokį tikrovės faktą, kaip gyvenimo iššūkį. Mes labai skaudžiai reaguojame į kažkokį pažeminamą ar atstumimą ir kadangi dar nesam brandus, mes nustumėm visą tai į pasąmonę. Taip sakant, būtent pasąmonėje mes slopiname tai, kas yra mums nemalonu. Visi nemalonūs jutimai yra, kitaip sakant, paslėpti mūsų toje id pasąmonėje. Ir pats Froidas akcentavo, kad šiaip žmogų valdo tokie trys instinktai, tai yra seksualinis, mirties ir agresija. Šitos instinktus mes bandysim pritaikyti ir Liudui Vasariui. Čia esim kaip šis seksas. Tai seksualinis instinktas arba libido susijęs ne tik su fiziologiniais poreikiais. Na, pats Froidas kaip ir labai seksualizavo tą libido, tai yra vadino tik seksualinę energiją. Bet Jungo psichoanalizės įtakoje būtent tas libido arba seksualinis instinktas buvo sutapatintas gal su apskritai siekimu globoti kitus, mylėti, rūpintis, jaustis. Kitaip sakant, su bet kokia forma, kuri kuria kažkokį tai santykį.
Tai yra seksualinis, tai nereikia taip suprimityvinti to seksualumo, kad tai yra tik tai kažkokio malonumo siekimas, kad tai yra kažkoks ištvirkavimas. Vis dėlto tai yra tas instinktas, kuris mus verčia ieškoti kito žmogaus, tas, kuris verčia globoti kitą, jausti meilę, prielaišumą ir apskritai ieškoti artimo žmogaus. Na, šitą instinktą mes turime visi. Tai mes matysime, kad, tarkim, seksualinis šitas instinktas, jeigu mes jį taikom Liudui Vasariui, tai jis tikrai reiškiasi ne noro sukurti kažkokį fizinį ryšį su moterimi, bet tiesiog turėti, na, tokį žmogų, su kuriuo jis galėtų jausti, kuris galėtų mylėti, kuris būtų mylimas ir kad jis jaustųsi saugus ir harmoningas asmenybė. Tai mes tenksimės per daug neseksualizuoti to libido. Kitas instinktas yra mirties instinktas ir labai įdomiai Freudas analizuoja mirtį. Tai yra, jis teigia, kad mirtis psichologiškai atspindi būseną, iš kurios esame kilę. Tai kaip sakome, kad mes, tarkim, kartais būna epizodų silpnumo kažkokio, tai sakome, kaip aš norėčiau mirti. Tai nereiškia, kad aš norėčiau išnykti, tai reiškia, kad aš norėčiau nurimti. Norėčiau išspręsti tas problemas, kurios yra dabar mane užpuolusios. Taigi, mirėme simboliškai galime pasiekti tą ramybę, kurią turėjome tik tada, kai dar nebuvome gimę. Kaip sakant, mirtis tai yra grįžimas į motinos įšės. Labai įdomi interpretacija. Bandysime ją, tą mirties instinktą taikyti vasario iš būtent to nusivylimo, dūkimo ar nepasitenkinimo būsimų. Ypač tada, kai jis susikūrė nepažįstamąją kaip idealą, kuris turėtų nuslopinti tą jo libido, seksualinį instinktą. Libido, kaip ir supratome, tai yra realaus santykio su moterimi siekimas. Pirmiausia, Liucija buvo tas realus moteriškumas, kurio tarsi Liudas ir nori, bet jis, žinodamas, kad tai yra rizikinga ir nuodėminga pagal bažnyčios mokymą, jis bando susikurti tokį surogatą moteris, tai yra nepažįstamąją, kuri daug yra tauresnis moteriškumas ir galiausia pasijunta atbukimą. Tai tarsi nepažįstamoji priveda jį prie to noro išnykti arba noro galiausiai numirti, nes supranta, kad tas konfliktas tarp kūrėjo ir netgi vyro bei kunigo yra sunkiai sprendžiamas. Tai kol kas šitą sąvoką mes paliekame, dar prie jos grįšime ir agresijos svara irgi reikėtų atsisakyti to tradicinio žvilgsnio į agresiją, kaip tai yra kažkas, kas greuna, kas yra blogo, kas susijęs su smurtu. Šiaip psichoanalitiškai žiūrint, tai agresija nereiškia tik destrukcijos, tai yra apskritai mūsų ambicijos ir tikslų siekimas. Kiekvienam iš mūsų reikia sveikos agresijos tam, kad pasiektume kažkokį tai tikslą. Ir mes, jeigu taip jau užkartą, galime daryti tam tikras nuorodas. Ir jeigu mes darytume iš karto nuorodas į Liudą Vasarį, mes galėtume matyti, kad tos agresijos svaros, bent jau pirmoje romano dalyje jam labai trūksta. Ir tik trečioje jisai pradeda taip agresyviai ginti savo vertybės ir savo pasirinkimą būti kūrėjų. Ir dabar atkreipim dėmesį, kad šitos svaros tarsi, jeigu tikėtume psichoanalizė, egzistuoja kiekviename iš mūsų, kiekvienas iš mūsų turi. Viena yra stipriau veikianti, kita yra veikianti silpniau. Tai tarkim, žmogus, kurio yra labai stipri seksualinė libido vara, kuri yra tokia stipri, kad jis negali jos kontroliuoti, dažniausiai pasiduoda visokiams ištvirkimams arba seksualiniams iškreipimams. Jeigu žmogaus yra per didelį agresijos svara, tai jisai dažniausiai būna smurtaujantis, nesukalbamas, piktas ir labai labai impulsyvus. Ir tam, kad žmogus galėtų sukontroliuoti ir sustyguoti visas šitas svaras, yra trečioji psichikos struktūra, tai yra superego. Superego tai yra visos moralinės vertybės, toks vidinis cenzorius, kurias nustato kultūra. Nes jeigu mes pasiduodam tik savo instinktams, mes galime prarasti visiškai ryšį su sociumu, su visuomenė. Ir, na, kaip vakar mes kalbėjome apie tilių, ar ne, tai tilius, galima sakyti, jis buvo valdomas to libido, seksualinės energijos, ir jis neturėjo to tvirto superego, tai yra kažkokio tai moralinio stuburo, kuris galėtų sustyguoti jo asmenybę. Ir jis buvo inertiškai to libido tarsi sužlugdytas. Psichoanalitiškai žiūrint, galima taip tilius personažo vertinti. Bet superego paprastai yra susiję ir su iš kartos į kartą perduodamomis vertybėmis ir tradicijomis. Ir būtent jis yra turi atlaikyti visas tuos instinktus ir sukurti mums tą harmoningą asmenybę. Kitaip sakant, harmoninga asmenybė pajėgė suderinti visas tas tris dalis. Tai ir pasąmonę, ir sąmonę, ir virš sąmonę.
Ir vidinis cenzorius, aišku, neišvengiamai būtinas, kad galėtų žmogus egzistuoti sociume. Tarkim, jeigu žiūrėtume iš psichoanalitinės perspektyvos į Antaną Garšką ir Baltos drobulės, mes matytume, kad jis tiesiog yra praradęs tą vidinį cenzorių ir apskritai yra paskendęs savo jutimuose, impulsuose ir tai nuneša vėlgi iki beprotystės. Tai aš kaip ir minėjau, super ego yra reikalingas, bet jis irgi negali būti per daug stiprus. Šiaip psichoanalitikai kartais sako, kad Lietuva, apskritai mūsų tas regionas yra per daug veikiamas super ego. Ir kuo tai pasireiškia? Tai pasireiškia yra drovumu, nepasitikėjimu savimi ir nepilnavertiškumo kompleksu. Kitaip sakant, mes per daug rūpinamės, ką kiti apie mūsų pagalvos ir per mažai ieškome to, kas mes esame iš tiesų. Ir čia tokia hipotezė vėlgi. Kitaip ir dar tokis yra įsitikinimas, arba tokia teorija, kad iš tiesų mūsų Lietuvoje ypač labai gaji yra gėdinimo kultūra. Tai jeigu žmogus elgiasi kitaip negu įprasta, tai dažniausiai sakoma, kaip tu taip gali, juk ką žmonės pasakys ir taip toliau. Nors kartais tai būna elementariausias saviraiškos būdas. Tai čia tokia mintis yra tokia savirefleksija ir pamąstymams, bet jeigu jau mes taikytume dabar super ego arba it, struktūras, taip, klausimas. Kas yra sociumas? Sociumas yra visuomenė, tai yra ta socialinė terpė, kurioje mes gyvename. Labai gerai, kad klausite, iš tiesų drąsiai klauskite, nes mokslininkai turi įdą vartoti daug mandrių žodžių, kaip savaime suprantamų, tai jeigu tikrai ką nors nežinote, klausite. Nes, kaip sakant, mes to ir susirinkome, kažką tai sužinoti. Tai dabar žiūrėkime, yra vietų pasąmonė, yra superego, tai yra toksai vidinis cenzorius. Tai kaip manote, kuris labiau veikia vasarį? Ar pasąmonė, ar vidinis cenzorius? Slopina jo instinktas. Taip, be abejo, tai yra super ego. Jisai yra super ego žmogus ir jis turi nusimesti tą super ego, kad galėtų tapti vieningą asmenybę. Ir psichologiškai žiūrint, žmogus, kurio yra labai stiprus super ego, yra pasyvus, paklusnus ir dažniausiai jisai daugiau vykdo paliepimus, negu ieško savęs arba bando reikšti savo nuomą. Tai prisiminkime, tarkim, vasarį diskutuojant su tėvais pirmoje dalyje, kada jisai tik linkčioje ir pritarė, dialoguose praktiškai nedalyvauja, ir vasaris trečioje dalyje, kai jis, pavyzdžiui, su profesoriu Meškėnu arba su tėvu Severinu labai garsiai ir griežtai pasako, kad aš tiek daug metų nuo seminarijos kovojau dėl savo talento ir dabar aš jau tikrai nesivirksiu tos sutanos ir nebūsiu kunigu. Tai mes galime kalbėti apie tai, kad vis dėlto vasaris tai yra žmogus, kuris pamažu nusimeta savo super ego. Tai yra tą vidinį cenzorių, kuris yra tiesiog per stiprus tam, kad jis būtų harmoninga asmenybė. Jis turi įveikti savo nepilnavertiškumo kompleksą. Taip, žiūrint iš psichoanalitinės perspektyvos. Dabar mes turime šiek tiek susisteminti dar kartą tos nuorodos į tai, ką mes darysime su šitom sąmokom, man atrodo, yra naudingos, kad jūs suvoktumėte, jog tai mes naudosime ateityje. Bet man atrodo labai svarbu ir pažiūrėti, kaip šitos teorijos veikia medicininėje praktikoje. Tai dar nėra literatūros kūrinys, bet man atrodo labai gerai jūs turėtų suteikti tokį pretekstą pažinti, kaip ta psichikos struktūra veikia žmogų. Tai čia yra istorija pateikta iš Raimundo Milošiūno psichoanalizės 10 klausimų ir atsakymų. Tai yra labai gera knyga, jeigu norite su apie psichoanalizę daug nieko arba nedaug žinote, arba nieko nežinote ir susipažinti su ja tikrai galima iš tas knygų. Ten yra pateikta pagrindiniai tokie principai. Ir vienas iš pavyzdžių yra taip apie žmogų, kuris vaikystėje turėjo labai nerimastingą mamą, kuri nuolat rūpinosi, kad vaikui kas nors neatsitiktų, nuolat nepasitikėjo niekuo, negalėdavo su jo palikti su niekuo kitu ir būtent taip saugodavo tą vaiką ir perspėdavo nieko nedaryti, kad tas vaikas iš pasaulio tik ir pradėjo laukti grėsmės ir pradėjo nepasitikėti tiesiog pasaulio. Kitaip sakant, motina nerimastingumą užverčia savo vaiką. Motina, vėlgi, jeigu žiūrime tą psichoanalitinį modelį, tai yra svarbiausias ramybės ir harmonijos šaltinis vaikas. Ir ankstyvoji kūdikystė ir vaikystė būtent yra svarbiausia tas laikas žmogui dėl to, kad tada kūrėsi asmenybės pamatas. Jeigu mama duoda saugumą ir pasitiki vaikų, pasitiki savimi, pasitiki pasauliu, tada ir vaikas išsiugdo saugumą ir reikalingumo poreikį.
Jeigu motina jį užverčia nereikalingom emocijom, tuo nerimastingumu ir nuolatiniu nepasitikėjimu, tai yra nepatenkinamas svarbiausias vaiko poreikis, tai yra saugumo poreikis. Tas vaikas projektuoja taip, tas vaikas pradeda žiūrėti į bet kokį santykį su kitais žmonėmis kaip galimą atstumimą. Nes jis projektuoja savo harmonijos ir saugumo poreikį į motiną ir motina jam atsako nerimastingumu ir nesaugumu. Aišku, tas vaikas pradeda jaustis negerai, kaip aš suprantu šitą moterį, nors link dieve nesu profesionalus psichologas, tiesiog interpretuoju, kaip aš suvokiu. Ir tas vaikas pradeda slopinti tą savo poreikį kurti kontaktą. Taip sakant, jis suvokia, kad jeigu bandys su kuo nors sukurti harmoningą ryšį, jis bus atstumtas. Ir tada šitas modelis niekur nedingsta, nusėda pasąmonėje, kai jisai sulaukia atitinkamo amžiaus, kada jau pradeda veikti tas libido, tai yra poreikis sukurti šeimą, sukurti ryšį, tada jo pasąmonė atgamina šitą modelį ir jis savo tiesiog neleidžia sukurti harmoningo ryšio. Kitaip sakant, jisai sutinka, tarkim, sutinka moterį, ar ne, jeigu čia yra vyras, su kuria galėtų sukurti harmoningą ryšį, bet jisai sugalvoja šimtą priežasčių, kodėl jis negali būti su ja. Tai kojos negražios, tai per stora, tai specialybė ne ta, tai per anksti miegoti eina, tai keliasi per anksti ir taip toliau. Bet visa tai, žiūrint iš šitos psichoanalitinės perspektyvos, kaip aš ją suprantu, tai yra tik tai tokios apylankos arba išsisukinėjimas, nes iš esmės tai yra jame užkoduota būtent ta atstumimo baimė. Tai taip veikia tas psichikos modelis, kuris yra pakankamai sudėtingas. Ir kitas pavyzdys yra dar įdomesnis, čia yra iš Zigmundo Froido kasdienio gyvenimo psichopatologija, nors labai atrodo sudėtingas pavadinimas, bet iš to, ką aš esu skaitęs Froido, man asmeniškai tai buvo pati lengviausia suvokiama knyga. Irgi tokie knygoje yra tyrinėjami tokie svarbiausi, tokios labai paprastos būtinės situacijos, kuriuose žmogui kas nors atsitinka tarsi netyčia, kalbos riktai įvairūs, daiktų pametimai ir taip toliau. Ir Froidas, kaip ir minėjus, įmano, kad niekas nevyksta be priežasties. Jeigu jūs pametate, pavyzdžiui, raktus nuo kokio nors kambario, tai gerai pagalvokite, koks jūsų ryšys su to kambario, gal jūs nenorite ten grįžti paprasčiausiai. Jeigu jūs sudaužote kažkokį daiktą, gali būti, kad tas daiktas jums asocijuojasi su kažkokiam neigiamam emocijom, arba jį padovanojo žmogus, kuris jūs įskaudinot ir sudaužydami tie daiktą, jūs simboliškai išreiškiam tą sudužusį ryšį. Toks tas yra, taip psichoanalitiškai galima vertinti tokius dalykus. Vėlgi, kaip ir minėjau, tikrai galima juos ir atmesti, ir argi dabar gyvenime nieko nevyksta netyčia. Bet Froidas tarsi nori patvirtinti, kad to nėra, ir kad viskas turi priežastį, psichologinę motivaciją. Ir šitas pavyzdys tą tarsi patvirtina, čia yra apie moterį, kuri jaunystėje pasidarė abortą ir dėl to jautė kaltę, bet tą kaltę nustumė į savo pasąmonę ir galvojo, kad ji išsprendė tą konfliktą, bet iš tai įdama gatvė pamato parduotuvę ir pagalvojo, kad kažką reikėtų nupirkti vaikų kambarį. Ir ta vaikų kambarys veikia kaip asociacija ir ją nukelia į tą būtent į tą laiką, kai jinai pasidarė tą abortą ir tą vaiką tarsi nužudė, nes abortas yra simbolinė žmogžudystė. Ir tokiu atveju jis pradeda stimuliuoti savo kančią. Tai tas parkritimas ir nusibrozdinimas šiuo atveju būtų bausmė savo. Bausmė už tai, kad tu nužudėjai tą vaiką. Reiškia, tas susižalojimas irgi nėra netyčinis. Žmogus pagal šitą teoriją dėl kažko tai save baus. Tai šitoje vietoje mes baigime pirmąją tą savo dalį. Pirmąją dalį ir būtent tą tokią teorinę, medicininę galią, tai taip galima sakyti dalį. Ir perėsime dabar prie romano. Bandysim visą šitą teoriją, šitas išvalgas pritaikyti šitam romanui. Galbūt kažką įdomus rasite. Tai kaip ir minėjau, jeigu žmogui pavyksta suderinti visas tas tris struktūras, ego, superego ir id, tada mes galime kalbėti apie individuaciją. Tai individuacija tai yra jungo terminas reiškinti savo asmenybės sukūrimą. Reiškia, tas žmogus, jis yra stipri asmenybė, jam nereikia kažkokių tai kitų žmonių, be kurių jisai negalėtų gyventi, jisai priima gyvenimo iššūkius, kaip normalų dalyką ir bando spręsti visas jam iškilusias problemas. Tai kitaip sakant, jisai gali save vadinti individu. O individas yra atskiras pasaulis.
Tai man atrodo, kodėl būtent altorių šešėlį mes pataikysime savo, kad apskritai šitą modelį, nes iš tiesų altorių šešėlį tai yra pirmasis romanas, kuris turi pretenzijų būti pavadintas moderniu romanu. Nors jis parašytas tą klasikinę, dar beveik realistinę manierą, tai yra labai aiškus siužetas, labai aiški kompozicija, pakankamai aiški istorija, bet pirmiausia tai, kad tai yra orientuojamasi į vieno žmogaus istoriją, nes šiaip modernizmas tai yra individo, galima sakyti, epocha. Tai yra pradedama rašyti apie atskirą žmogų. Kiekvienas iš mūsų turime atskirą pasaulį ir tą pasaulį reikia prašyti. Tai tiek, kas buvo vakar, mes ir kalbėjome, kad būtent Katiliškis irgi savo žmonės įvaizduoja kaip individus. O Putinas tai turbūt pirmasis, kuris labai giliai pažvelgia į vieno žmogaus istoriją, taip kaip Katiliškis į keturio žmogaus istorijas, ir pavaizduoja tą vieno žmogaus tapsmą. Nuo pat vaikystės iki išsilaisvinimo, iki tos individuacijos pasiekimo. Tai dabar mes ir pradėsime tą analizę, dar galima pacituoti Jungą, kuris, man atrodo, yra irgi šita frazė labai iškalbinga, kad pažvelgti į savo paties psichinės gelmes yra pirmas drąsos išbandymas, kurio pakanka atbaidyti daugeliui, nes susitikimas su savimi pačiu priklauso prie tų nemalonių dalykų, kurių išvengiama tuomet, kai visą negatyvumą galima projektuoti į kitą. Čia labai įdomi frazė yra tai, kad apie ką čia kalbame. Iš tiesų, kad jeigu mums kažkas kelia neigiamas emocijas ir mes labai dažnai kažką neigiamai vertiname, labai gali būti, kad mes iš tiesų nekenčiame ne to žmogus, o kažkokios savybės savyje. Taip sakant, mes kažką pažįstame negražau savyje ir tada projektuojame visą savo pyktį į aplinką. Ir atrodo, kad visi blogi išskyrus aš. Aš toks geras, o kaip čia jie manęs nemyli, taip tokia filosofija įsijungia. Ir mano manimu, būtent Putinas yra pirmasis, kuris pažvelgia į tą žmogaus psichikos gelmes. Iš panašios perspektyvos yra žvelgęs literatūrologas Gintaras Lazdynas, kuris, kiek žinau, dabar rengia kaip tik monografiją, mokslinę tokią knygą apie būtent Liudo Vasario moteris, ir jisai būtent ten dar išsamiau analizuos būtent santykį, kiek kokie moteris padarė tos įtakos. Tai iš tiesų, iš Gintaro Lazdyno aš irgi pasiskolinu tam tikras išvalgas, pirmiausia, apie santykį su moterimis ir būtent tai dar praplėčiau kai kuriomis savo mintimis. Taigi, Vinco Mykolaičio Putino altorių šešėlį, kaip ir minėjau, galime matyti tą individuacijos proceso vaizdavimas. Individuacijos procesas tai yra tapimas individu. Iš pasyvaus savimi nepatenkinto kompleksuoto vaiko jisai tampa užtikrintu ir savo kūrybiškumu įsitikinusi asmenybė. Tai mes ir vadiname individuacija. Pirmas santykis, kurį mes nagrinėsime, tai yra, kaip ir minėjau, kadangi tas pagal klasikinį freudistinį modelį viskas prasideda nuo vaikystės, tai mes nagrinėsime pirmiausia santykį su tėvais. Ir galima taip išskirti tokias dvi tokias stovyklas, jeigu galima taip sakyti. Tai yra tėvai ir bažnyčia, kurie reprezentuoja tą super ego, tai yra tai, kas trukdo jam pažinti save, surasti save ir, taip sakant, trukdo laisvai mąstyti. Kas verčia galiausia stengtis įtikti, nes Vasaris bando įtikti tėvams, jis bando įtikti vyresnybei bažnyčios. Ir tai, kas jį bando išlaisvinti, tai aiškiai polėkis kurti kūrybą ir moters artumo polėkis. Tai mes žiūrėsime visus šitus keturis santykius ir analizuosime. Pirmasis santykis yra santykis su tėvais. Čia dar, kad taikytume psichoanalizę pagrįstai ir nebūtume apkaltinti pritempinėjimo arba nepagarbą autorium, kas yra labai dažnai. Tokie kaltinimai labai dažnai yra metami literatūrologams, kurie bando taikyti psichoanalizę, nes jie nėra tokie populiari lietuvių literatūroje. Ir Freudas apskritai pirmiausiai žiūri į tam tikrus realius biografinius faktus, kurie tarsi pagrindžia šitas psichoanalitinės hipotezės. Kas dabar leidžia teikti, kad šitas santykis, Vasario ir tėvų santykis, yra labai svarbus altorių šešėlį? Tai pirmiausia, paties Putino santykis su savo tėvais. Aš nežinau, kiek man tekę vartyti vadovėlius, ten nėra apie pirašymą, apie santykį, labai konfliktišką santykį su tėvais. Gal jis nebuvo labai konfliktiškas, bet tėvas buvo pakankamai griežtas. Jisai buvo tik tikras toks patriarchalinės kultūros atstovas. Ir kaip Putinas rašo savo
prisiminimuose, tai jis užfiksuoja tokį vieną epizodą, kad tėvai su savo vaikais taip gražiau, daug gražiau elgdavosi tada, kai jų namuose būdavo samdiniai. Ir prie svetimų žmonių taip jau kažkaip bandydavo prisiderinti ir nebaudavo tų vaikų už menkiausius prasikaltimus. Kai tik samdiniai prieš kalėdas išeidavo, tėvai, taip Putinas rašo, tėvai pradėdavo bausti už visokias vaikiškas išdaigas ir prasikaltimus. Ir liepdavo jiems melstis ir atgailauti už tai, kad ką jie padarė. Jonas Lankutis, taip pat Putino kūrybos tyrinėtojas, irgi pabrėžė, kad Putiną labai slėgė ta kaimiška būtis ir tas kaimo žmogaus prakticizmas. Tai būtent, nes kaimo žmogus tai yra praktiškas žmogus. Iš tiesų mūsų literatūroje dažniausiai mes ir vakar tą supratome, kas buvo tarsi iškeliamas tas kaimo žmogus kaip natūralus, jautrus, nuoširdus. Bet yra tikrai tokių kūrinių, kur tas kaimo žmogus vaizduojamas kaip labai praktiškas ir labai konservatyvus. Tai tarkim, Putino atveju irgi yra užfiksuotas tas, kad tas tėvas Putino buvo labai praktiškas, nelabai suprato to kūrybinio sūnaus polėkio. Ir pats Putinui labai buvo svetimi ūkio darbai ir dėl to jis jausdavosi savo šeimoje šiek tiek nejaukiai. Nes kaimo žmogus, na, aišku, jisai turi ūkį ir turi dirbti darbą, turi gauti praktinę naudą. Ir tokie dalykai kaip kūryba, kaip visokie samprotavimai ir skaitimai juk neturi jokios naudos. Todėl tam kūrenčiam jaunuoliui buvo pakankamai sudėtinga kaimiškoje bendruomenėje. Ir tas toksai sudėtingas santykis su tėvais, man atrodo, atsispindi ir romane. Dabar kas tą rodo? Pirmiausia, ką aš norėčiau pabrėžti, kad tėvai yra vienintelis autoritetas romane, prieš kurį Vasaris bent jau tiesiogiai nemaištauja ir kuriam neprieštarauja. Tiesiogiai. Aš noriu pasakyti, kad paskutinį tą sakinį, kuriame, romano sakinį, kuriame rašoma, kad Vasaris atsisėdo ir pradėjo rašyti pareiškimą išeiti iš kunigystės, iš kunigų duomo, mes jau galime vadinti kaip simbolinį maištą prieš tėvus, nes vis dėlto jis puikiai supranta, kad tėvai nepritarė tam. Bet jeigu, tarkim, prieš bažnyčią Vasaris pradeda maištauti, jis atsisako, tarkim, laikyti mišes, atsisako nešioti sutaną, galiausia pasako, kad aš nebebūsiu kunigas, aš galiu būti kunigas, bet aš nedarysiu jokio kunigo ritualo. Tai prieš tėvus jis niekada nemaištauja ir net ir tada, kai Vasaris nesutinka su jų nuomonė, garsiai to neišsako ir tuos jausmus slopina, todėl toks patriarchalinis santykis su tėvais lemia jo kaip asmenybės pasyvumą. Ir dabar, kodėl aš kalbu apie pasyvumą? Kas romane tą įrodo, mes tu ir panalizuosime. Tai kitaip sakant, santykis su moterimis ar bažnyčia kinta, su moterimis jis vis labiau pradeda pažinti moters pasaulį, vis labiau suvokia, kad jam tikrai reikia to žmogiško artumo, bet tas santykis su tėvais yra kažkaip cenzūruojamas ir lieka tarsi neišspręstas. Dabar, kodėl aš taip drastiškai sakau, kad tėvai Vasarį įdėgė nepilnavertiškumo kompleksą? Man atrodo, kad yra labai reprezentatyvi šita citata. Kadangi Vasarį ta kaimiška būtis buvo svetima, ūkio darbai nebuvo patrauklūs, tėvai dažnai negailėdavo jam kritiškų žvilgsnių ir yra romane ten ta vieta, kur sako, kad tėvai kritikuoja būtent tą Vasarį, kad jisai toks paliegęs, nuolat tarsi serga, negali atlikti įvairių ūkio darbų ir kas dabar čia. Kas čia iš to vaiko mūsų bus, kai kiti tokie vikrus, stiprus ir gali dirbti po puikiausio tos darbo. Ir tokie tėvų žodžiai, aišku, užfiksuoja tai, kad jie nepasitikė savo vaikų ir nesuteikė jam to pasitikėjimo savimi. Dabar pažiūrėkime į citatą. Jis jausdavo savęs kritiškus tėvų žvilgsnius, jam darydavosi nepatogu ir jis nebetekdavo judesių laisvumo, įtraukdavo galvą, nežinodavo, ką daryti su rankomis ir kaip statyti kojas. Galima kalbėti apie tai, kad tėvai veikia kaip toksai cenzorius. Tai yra, jis nori įtikti savo tėvams. Kodėl? Nes jis nežino, ką daryti, jisai sutrinka nuolat nuo to kritiškas tėvų žvilgsnis. Ir tas žodis kritiškas tai yra būtent tas, reiškia, priekaištaujantis dėl kažko. Nuolat stebintis tave ir laukiantis tavo kažkokio tai suklupimo. Ir tas žvilgsnis yra toks stiprus ir stipriai veikia, kad net natūralus judesių laisvumas tarsi pradingsta. Jis nebetekdavo judesių laisvumo, įtraukdavo galvą ir nežinodavo, ką daryti su rankomis, kaip statyti kojas.
Tarsi net elementari judesių laisvė yra suvaržoma. Ir kas vyksta tėvams nematant, jis būdavo greitas ir vikrus vaikas. Kai tėvai nemato, tarsi nereikia niekam įtikti, nereikia prieš nieką, kaip čia sakyti, vaidinti. Ir jis tada gali būti laisvas, greitas ir vikrus. Tai šitoje vietoje mes matome, kad iš tiesų tėvai nuo paauglystės tą vasarį tarsi kontroliuoja, verčia jaustis nepatogiai. Ir santykiai su tėvais lemia ir vasario susidvejinimą, atkreipkim dėmesį, kad viešumoje jis turi slėpti tai, ką jaučia. Ir nepritarimas tėvams dažniausiai išreiškimas yra ne dialoguose, bet būtent vidinio monologo forma. Tai irgi rodo tam tikrą susidvejinimą. Nes dialogas yra viešoji kalba, tai yra tai, ką tu sakai viešai, į akis. Monologas yra tai, ką tu sakai pats savo. Ir štai vienas iš tokių ryškiausių monologų pirmoje dalyje, jis yra sakomas po pirmojo tėvų vizito į seminariją ir to vizito metu tėvai labai kritiškai įvertina varioką. Kaip žinote, variokas tai yra tas, kuris metė kunigystę, metė seminariją, net ne kunigystę, bet seminariją. Ir ten labai įdomi iš tiesų prašoma tėvo reakcija. Kai tėvas ir motina pamato varioką tik įeinantį, bet dar jie nežino, kad jisai metė tą seminariją, tėvas ir motina meiliai žiūri į varioką, nes jis toks tvirtas, gražus vaikinas, džiaugiasi, kad toks bus geras kunigas. Bet kai vasaris pasako, kad šitas vaikinas metė kunigystę, tėvo žvilgsnis iš meilaus virsta rūščiu ir tėvas pasako, iš jo tai jau žmogaus tikrai nebus. Tai tarsi tėvai yra labai svarbi tos patriarchalinės tradicinės bendruomenės normos, kada pagal kurias kunigystė tai yra prasmingo ir doro žmogų gyvenimo ženklas. Ir jeigu žmogus meta kunigystę, tai automatiškai jis kaip asmenybė yra degradavus. Tai vėlgi negalima sakyti, kad kažkoks vasario tėvas yra sadistas, kuris tiesiog kankina jaunuolius, bet tiesiog jis yra išaugęs tokioje aplinkoje ir jam yra savaime suprantama, kad na, jeigu įstoja į kunigystę, tai turi būti kunigas, nes tai yra didžiulė garbė šeimai, pirmiausia šeimai. Tai galima sakyti, kad tėvas projektuoja Liudą Vasarį kaip galimybę savo šeimą, būtent įprasminti visą šeimą, nes tai buvo didžiulė garbė turėti kunigą sūnų. Ir Vasaris tame po tų tėvo žodžių nedrįsta jam prieštarauti, jis iš pradžių dar bando, kad gal ne visi pašaukti ir taip toliau, bet kai tėvas pasako, iš jo tai jau žmogaus nebus, ir taip ir pasako, nekalbėkit man kunigėlį, savo sūnui ir taip sako, nekalbėkit man kunigėlį. Ir tas tėvas labai griežtai išreiškia savo diktatorišką poziciją, jis net nenori leistis į diskusijas, jis turi savo tiesą ir nėra čia ką diskutuoti. Ir tada, aišku, tam nepatyrusiam vaikinui, kas lieka tik užsidaryti savyje, susitraukti į save ir pripažinti, kad nesupras, niekad nesupras, galvoja jis automatiškai kartodamas Sveika Marija antroje pusė. Štai mūsų kaimo vaikų likimas tarp mūsų ir mūsų tėvų kraunasi visa nesusipratimo lėlė ir jų meilė mus kankino, kartais gali žudo. Tai negalima sakyti, kad vasario tėvas nemyli savo sūnaus, bet tiesiog jis mano, kad jis geriau žino, ko jam reikia. Gal čia visų tėvų įda, aš nežinau, dažniausiai tėvai visi žino daug geriau, ko vaikams reikia. Bet šitoje vietoje mes matome, kad iš tiesų tas įsitikinimas, kad tėvas geriau žino, virsta, na, kančia ir vasaris iš tiesų jaučiasi nelaimingas. Ir net ir tada, kai vasaris jau tvirtai nusprendžia, kad negali būti kunigas, kai nebežnešioja sutanos ir nebelaiko mišių, prieš tėvų valią jis kapituliuoja. Šiaip sutanos atsisakymas yra labai simboliškas, nes sutana dažniausia yra tiesiog kunigystės simbolis. Ir dažniausia vasaris, kai vaizduojama su sutana, tai neretai pabrėžiama, kad tai sutana jam trukdo judėti, kliūva už kojų, tai varžo judesius, tai pečius spaudžia ir panašiai. Tas sutanos kaip varžančio drabužio pabrėžimas yra simboliškas. Yra simboliškai išreiškiama, kad kunigystė varžo vasario saviraišką. Labai simboliškai yra vaizdiniai, kai vasaris, tarkim, sode sėdi su baronienė ir jie geria arbatą ir baronienė apsirengusi tokiu laisvu penioru, balta spalva, o šalia sėdi vasaris, man su suknele galima sakyti. Tai yra vasario kūnas dar labiau uždengtas negu moteris kūnas. Tai irgi rodo, kad jis yra tarsi priverstas slopinti savo tą tikrąją asmenybę. Bet prieš tėvus, jis trečioje dalyje jis grįžta, ir atkreipiu dėmesį, trečioje dalyje grįžta
Ir jisai dėvi jau civilius drabužius. Sutanos jis nesirengia, jisai man jau tiesiog taip deklaruoja savo laisvę. Ir tada jis mieste visiems sako, kad viskas, aš nebūsiu kunigas, bet kai grįžta į kaimą toje pačioje dalyje, jis priešintis nepaėgė. Tai Liudas matė, kaip jį motina nubraukė ašaras prijuostis ir daugiau jį prieštaravoti nepaėgė. Ir tada, nes ten būtent motina yra suorganizavusi mišės, kurias turi laikyti Liudas vasarį. Nors jis visomis, ir kaip tik tai gali, tai bando išsivaduoti iš tos kunigystės ir galiausiai pripažįsta, kad su tama yra, galėsim važiuoti į bažnyčią. Ir jis mano, kad priešintis tėvam reikštų skaudžiai išduoti, žaisti ir juos ir visus giminės, ir kuogi pasitenkinti. Tai vėlgi, elementariai žiūrint, yra labai natūralu, kad vaikas gerbėsi savo tėvus, jaučiasi jam skolingas už tai, kad davė gyvybę tėvai, kad jį išleido į tuos kunigus. Ir jis suvokė savo gyvenimą kaip dalį tos giminės, kitaip sakant, žiūrėkime, įžeisti visus giminės. Jisai suvokė, kad jis priklauso bendruomenei. Ir man atrodo, šioje vietoje yra išfiksuojamas tas toksai pirmasis rimtas lietuvių literatūroje konfliktas tarp individuo ir bendruomenės. Tada vasaris yra įkalintas tarp to, ar jis turi reprezentuoti šeimos garbę ir giminės garbę, ar jis vis dėlto turi siekti asmeninės tos laimės. Ir Liudas matė, kad savo tėvams yra vienintelė atspara, be jo didelė tėvų gyvenimo dalis taiga pasirodytų jiems tuščia, nebetekusi prasmės. Jis tarsi save pradeda įtikinėti, kad na, be jo jau tėvai gyvent savo beprasmį gyvenimą. Ir lyg tai būtų, ir pavyzdžiui, rašiniuose, aš manau, tikrai galėtumėte pasiremti šito, kad Liudas vasaris tikrai ryštasi dėl tėvų, pirmiausia, nori mesti kunigystės, nes jis jaučiasi dėkingas ir suvokia, kad tėvams yra, tėvams yra labai svarbu turėti sūnų kunigą ir jis tikrai tarsi supranta, kad tėvams yra turi būti dėkingas ir priimti tą pareigą. Bet šiek tiek psichoanalitiškai žiūrint, bent jau kaip aš suprantu tą modelį, psichikos modelį, vėlgi čia yra mano asmeninė interpretacija, galima daryti išvadą, kad iš tiesų šitoje vietoje yra bandoma išsisukinėti, tai yra bandoma atitolinti tą sprendimą, kuris neišvengiamai baigsis tėvų pasmerkimu, tai yra mesti kunigystę. Romane yra, po to mes matysime, dar rašoma apie konvulsyviškus blaškymusis. Tai yra Liudas vasaris konvulsyviškai blaškosi. Ar jis nori išsivaduoti, ar jis nenori išsivaduoti. Tai jis prie baronienės glaudžiasi kaip išsilaisvinimo, skaito jos knygas ir sako, aš būsiu laisvas. Tai važinėja pas šlavantų tėvelį ir sako, aš būsiu kunigas. Ir taip jis nuolat blaškosi. Tai jeigu tą blaškymąsi pritaikytume šitam Liudo vasario ir tėvų santykiui, tada mes galėtume sakyti, kad jisai stimuliuoja tą pagarbos jausmą tam, kad na, neleistų savo mesti tos kunigystės. Dabar kodėl? Nes metęs kunigystę jis bus nubaustas. Jis vėl sulauks griežtų tėvų žvilgsnių, kurie dar vaikystėje sukaustų. Ir kitaip sakant, gal čia per daug kitariai išgalgiu. Bet šitoje vietoje mes, manau, galima daryti tą psichoanalitinę prielaidą, kad vis dėlto ta pagarba yra kaip būdas save apsaugoti nuo drastiško veiksmo, tai yra mesti kunigystę. Bet tikrai galima daryti ir pasilikti tikrai prie tos tradicinės prielaidos, kuri, manau, rašiniuose jums būtų tikrai naudingesnė, tai yra, kad pagarba neleidžia daryti nieko, kas skaudinti tėvus. Tai yra natūrali vaiko pareiga neskaudinti savo tėvų, nes prigimtis mus verčia juos gerbti. Tai šitoje vietoje mes baigim tą tėvų santykį, aš neduodu vienareikšmio atsakymo, kaip ir sakiau, nes jo nėra. Tiesiog patys pavadykite pasamprotauti, kiek mano prielaidos jums yra priimtinos ir ar jos yra pagrįstos ir ar jūs irgi kuria iš tų perspektyvų palaikytumėte. Kitas santykis yra santykis su bažnyčia irgi, lygiai tas pats, su kita superego struktūra, galima taip sakyti, tai yra vasario santykis su seminarija ir po to su bažnyčia. Tai nuo pat pirmųjų puslapių matome, kad bažnyčia bažnyčios institucija prilygsta kalėjimui. Ką tai reiškia, kad devyni kieti plieniniai skambalo smūgiai, vasaris krūptelėje ir šalta rudens rytą turi atsikelti. Šie epitetai mums puikiai nurodo, kad tai yra nejauki erdvė. Nuo pat pirmieji puslapiai sukuria tą nejaukumo įspūdį, kad vasaris tarsi jaučiasi ne ten, kur jis yra. Kad jis tarsi yra slopinamas arba nes yra krūptelėjęs.
yra įsitempęs toje erdvėje, negali jausti savimi. Ir matome dar vieną dalyką, kad iš tiesų pats Vasaris nesuvokia, kodėl jis įstojo į tą seminariją. Abejonių bažnyčia Vasaris taip turėjo. Tenai yra rašoma romane apie tai, kad jisai tas pats variokas buvo rodęs ten visokių nepadorių žurnalų ir erezijas skleidė. Ir net priklausė vienai slaptai lavinimosi kuopeliai, kur buvo aiškinama evoliucija. O evoliucija, aišku, tuo metinėme kaime, tai buvo didžiulė erezija, dėl to, kad kaimas vis dėlto buvo patriarchalinis, katalikiškas ir svarbiausia buvo atlikti tas katalikiškas dogmas. Ir ta evoliucija Vasarį tarsi ir žavė, tas atitrūkimas nuo bažnyčios, tas galimybė pažvelgti į save kitaip, ne tik tai kaip ir bažnyčia moko, bet jisai tarsi jaučia, kad toje kaimo bendruomenėje tai vėlgi būtų pasmerkimas, jeigu jis dabar išsižadėtų bažnyčios ir pradėtų deklaruoti evoliuciją. Ir jis pradeda na save tarsi stabdyti, suvokia, kad jisai ištiko religinė krizė ir į kunigų seminariją jis įstoja būtent norėdamas apsaugoti save nuo to, atotrūkio nuo bažnyčios. Taip sakant, tarsi save įtikinti, kad aš esu tikintis, tas tradicinis kaimo žmogus, kuris tiki Dievą ir pasitiki bažnyčią. Tai pirmas motyvas yra toks, eiti į bažnyčią tam, kad aš neišsiskirčiau iš to kaimo bendruomenės, gal taip galima sakyti. Nes atitraukimas nuo bažnyčios jau reiškia kitoniškumą toje bendruomenėje, kuri visi darniai tarsi yra suvienodinti būtent to tikėjimo. Taigi baimė būti kitokiu, tai yra kitaip mąstančių nei bažnyčios mokslas valdoma kaimo bendruomenė yra įpratusi motyvuoja Vasarį gelbėtis. Ir psichoanalitiškai žiūrim, gelbėtis čia yra reiškia bėgti nuo tikrojo savęs. Tai yra neleisti savo tapti laisvai mąstančiu ir savo gyvenimo kelio ieškančiu žmogumi. Gali būti, kad čia šitą išvadą galbūt per daug drastiška vėlgi. Galima sakyti, tiesiog yra natūralu, kad jaunas žmogus vis dėlto ieško savęs, tai bando evoliuciją studijuoti, bando bažnyčią studijuoti. Bet tas žodis gelbėtis man kažkaip tai atrodo yra, na, toksai vėlgi yra simboliškas, nes jis būtent asocijuosi su tuo pabėgimu nuo pavojus. O koks ten yra pavojus? Pavojus, kad tu sudvėjosi bažnyčią. Tai kas čia pavojinga, jeigu tu sudvėjosi bažnyčią, galbūt tu atrasi savo dievą, asmeninį dievą. Nebūtina kitą bažnyčios kaip instituciją pasikliauti visiškai besąlygiškai, tu gali su asmeninį santykį su dievu užmėgti. Šiaip romane mes ir matome, kad Vasaris labai bodėsi ne tiek pačia bažnyčia, kiek jos įvairiais ritualais ir labai mechanišku požiūriu į žmogų. Kitaip sakant, Vasaris tikrai nėra ateistas. Jis yra žmogus, kuris ieško gyvo santykio su dievu. Ir vienoje ištraukoje, ten, kur yra pateikimi jo dienorašiai, jis yra įrašo, kad jis yra pavargęs nuo tų visų ceremonijų, kuriuose jis nemato gyvo dievo. Kitaip sakant, jis yra tikintis, bet jam reikia nebaudžiančio ir kontroliuojančio senojo testamento dievo, bet jis tai tarsi ieško to atleidžiančio naujojo testamento dievo, kuris priimtų jį kaip žmogų, tokį, koks jis yra, nuodėminga ir galėtų atleisti. Tai būtent, kaip ir minėjau, tas gelbėtis, man atrodo, yra tarsi būtent gelbėtis nuo noro būti kitokiu, tai yra būtent net visu atrasti santykį tą individualų galbūt su dievu. Tai kitas motyvas, aišku, dirbti Lietuvai, vėlgi, tai yra pagal Maironio moterį, neseniai jis buvo skaitęs Maironio jaunąją Lietuvą ir šios poemos įspūdys jį pavergė ir užbūrė, Maironis jam tapo milžinu, dievaičių idealu, o Maironis kunigas. Taigi taip sakant, jis vis dėlto randa pateisinimą, kodėl jis kūrybintas žmogus turės įstoti į tą kunigų seminariją, nes vis dėlto jis galės kurti, tik tiek, kad jis įkurs Lietuvai. Bet abiem atvejais mes matome, ką tai yra būtent norą paukoti save dėl kažko. Gelbėtis ar ne, tai paukoti tarsi dėl tėvų, kad jūsų sūnus nebūtų kažkoks atskalūnas, kuris nedaug dievę atskils nuo bažnyčios. Ir jaunuolis tarsi ieško pateisinimo savo pačiam, bijodamas būti kitokiu, jis susikūrė autoritetą, turi simbolinį tėvą Maironį, kuris tampa jam pavyzdžiui. Šiaip psichoanalitiškai mąstant, visi autoritetai yra toks kaip ir simbolinis tėvas, tai yra tai, kam mes norime įtikti. Ir Maironis šioje vietoje yra tas autoritetas, kuris diktuoja kelią, kaip turėtų Vasaris tarsi, ko turėtų Vasaris siekti.
Ir kaip žinome, tik vėliau, antroje dalyje, įsiskaitęs Baronienės knygų, Vasaris pareiškė, kad Maironis tai yra tik tai poetas, pilietis, patriotas, kuris slopino savo tikruosius jausmus. Mes po to dar šiek tiek analizuosime tą momentą. Tai man atrodo, kad šita prielaida, kad Maironis tai yra simbolinis tėvas, kurį reikia nugalėti, kad atrastum save, yra visiškai pagrįsta. Nes Vasaris išsilaisvinti tada pradeda tada, kada suabejoja, kad Maironis na, jau yra vienintelis geras poetas, kaip čia pasakius. Jis, kai susipažįsta su vakarietiška Baronienės pasiūlyta literatūra, jis suvokia, kad literatūra pirmiausia turi kalbėti apie žmogų, apie individualius jausmus. Bent jau jisai taip mano, o ne apie kažkokias universalės, kaip Dievas ar gamta. Taigi bažnyčia galiausia tampa superego, kuri verčia nuolat ieškoti savyje nuodėmės. Kitaip sakant, seminarijas patenka į seminariją ir seminarija pradeda apdoroti pagal savo mokymą. Ir jis primygtinai ieškodavo naujų nuodėmių rūšių ir būdavo patenkintas, kai surasdavo. Tai bažnyčia, ką moko, reiškia žiūrėti save ir suvokti save kaip nuodėmingą žmogų. Žmogus yra nuodėmingas ir tu turi save išvalyti. Ir kas Liudą Vasarį labiausiai, man atrodo, skaudina ir atstumia nuo tos bažnyčios, tai yra ta didžiulė, kaip ir minėjau, atskirtis tarp Dievo ir žmogaus. Tai yra Dievas begalinė gėrybė, tobulybė ir visų teigiamų atributų suma, žmogus begalinė mizerija ir visokių blogybių nešiotojas. Ir šita atskirtis, kad Dievas tarsi yra aukščiau, žmogus yra žemiau, Vasarį tarsi ir pamažu pradeda atitolinti nuo seminarijos ir galiausiai nuo bažnyčios, nes jisai suvokia, kad na, jis yra žmogus, ar jis dabar kaltas, kad jis yra nuodėmingas. Visi žmonės klysta ir tarsi nori, kad priimtų tą jo ribotumą. Ir nuolatinis savęs smerkimas įdegė ir vidinį cenzorių. Kitaip sakant, Vasaris visada pradeda dabar save stebėti, kad tai nebūtų nuodėmingas ir nuolat savai tikinėja, kad privalo tapti kunigu. Ir dabar žiūrėkime, iš toje citatoje man atrodo irgi labai svarbu atkreipti dėmesį į ką, kad variokas čia yra tarsi pasmerkimas. Pats Vasaris pradeda smerkti varioką. Kaip per susitikimą su tėvais jis dar bando ginti, kad na, galbūt jis tiesiog sako, kad variokas tiesiog na, nebuvo sukurtas kunigystė, jis norėjo gyventi gal kitokį gyvenimą. O štai čia, kai jau jam pačiam save reikia įtikinti, kad jis turi būti kunigas, tada jau variokas, kaip sakoma, nurašomas kaip nenaudingas. O vis dėlto kenčia, dirba ir Lietuvai bus naudingesnis negu variokas ir kaip jį panašus. Kitaip sakant, įsipareigojimas tėvams ir bažnyčios tas nuolatinis spaudimas, cenzūravimas, galiausia Vasarį priverčia aukotis dėl kažko. Ar tai dėl tėvų, ar tai dėl tėvynės. Kitaip sakant, jis turi išsižadėti asmeninės laimės tam, kad na, būtent paukotų save kažkokiam didesniam kilnesniam tikslui. Tai pareigos jausmą galiausia tampa savęs įtikinėjimo priemonė, kol galiausia Vasaris pajunta, jog kunigystė vis tik jį žlugdo. Ir kreipčiau dėmesį į ką, kad būtent kaimynų parapijoje užgriuvusi kunigo buitis priverčia įbodėti dvasininko gyvenimą. Seminarijoje jis dar tarsi tiki, kad galbūt kartais jis sugebės būti geras kunigas, įkvėps žmonės tikėti, kad ką jis pamato kalnynuose, kad žmonės į bažnyčią eina tik tai iš inertiškai, kad jie ateina tik tai dėl akių, kitaip sakant, kad nesuvokia nei sakramentų reikšmės, pamaldos irgi labai formalios tik tai tam, kad tas būtų. Kitaip sakant, į bažnyčią tokios inertiška struktūra, į kurią žmonės eina tik dėl akių, paprastai sakant taip. Ir Vasaris labai drąsiai pareiškia, kokių tik mizerijų ir nesąmonių galima išgirsti Lietuvos bažnyčiose. Ir šitas žodžiai aiškiai diskredituoja bažnyčią jo akyse ir galiausiai matome tą pasiryžimą, kad jis negali būti kunigas. Taigi taip sakant, Kalnynų parapija, kada jisai susipažįsta su realiomis kunigo pareigomis, jį ir atstumė nuo tos kunigystės. Taigi Vasario asmenybė vis tik ginasi nuo tų represijų, nuo to, kad jis yra represuojamas ir kovoje su bažnyčia vis dėlto ir, man atrodo, nugali superego įdėktą baimę tapti nuodėmingo, arba nukeliauti į pragarą, kaip sakant, tą baimę netitikti bažnyčios mokymo, galiausia įskaudinti dievus vis dėlto. Trečioje dalyje Vasaris jau pareiškė, aš kaip ir minėjau,
ką jis būtent pirmoje dalyje, jis dialogos yra labai pasyvus. Ir tai rodo tą, tai, kad jis yra prislopinta asmenybė, ta super ego yra labai stipriai paveikusi. Jam trūksta tos vidinės agresijos, kuri galėtų išlaisvinti jį. Ir trečioje dalyje, pakeliavęs po užsienį, grįžęs į Lietuvą, jis galiausia randa savyje jėgų pareikšti, kad nuo pirmųjų seminarijos metų kovoju dėl talento, dėl dvasios ir kūrybos laisvės, ar apie mano kunigystę, tėvė, daugiau nekalbėskime, šitas reikalas baigtas ir jūs manęs neįtikinsit jokiais argumentais. Tai jis pasako tėvui Severinui, kuris atėjęs pas vasarį jam grasina, kad na, jis bus atskirtas nuo bažnyčios, kad jis bus pasmerktas visuomenės ir taip toliau. Bet vasaris jau drąsiai pareiškia, kad vis dėlto aš kovojau dėl dvasios ir kūrybos laisvės. Štai yra labai svarbu, dėl dvasios ir kūrybos. Dažniausiai mes kažkaip esame įpratę Valdorių šešėlį aiškinti, kad tai yra kūrybinė laisvė yra represuojama. Bet čia yra vasaris labai aiškiai pareiškia, kad dėl dvasios laisvės, tai yra dėl savo asmenybės kaip tokios. Tai ne tik jis kaip kūrėjas yra represuojamas, jam neleidžiama rašyti tai, ką jis nori rašyti, bet jis kaip žmogus negali jausti toks, koks jis yra. Tai šitas reikalas baigtas galiausiai jis pareiškia ir apie kunigystę aš daugiau tarsi nekalbėsiu. Man atrodo labai simboliškai yra tai, kad vasaris šitų žodžius jau pasako grįžęs iš užsienio. Tarsi jis išvykęs iš Lietuvos galiausia nutraukė tą ryšį su savo gimtinė, prisirišimą prie tos genties ir galiausia nutraukė tą bambagyslę, kuri vertė jį aukotis dėl kitų ir tampa tokiu moderniu subjektu, kuris tikrai pasako, kad aš noriu būti pirmiausia pats laimingas, nes jeigu aš būsiu paukojęs savo gyvenimą, būsiu nelaimingas, tai aš nei būsiu geras kunigas, nei būsiu kūrėjas. Galima gal taip simboliškai pareikšti. Tai dabar apibendrinant galima sakyti, kad vis dėlto jeigu santykis su tėvais tarsi lieka į šalės ir neįveikia, tas tėvai vis dėlto nesugeria, tėvams to prieštarauti jis negali, tai šitame dialoge mes matome, kad vasaris labai aiškiai nuo bažnyčios institucijai pareiškia, kad aš nepriklausau daugiau šitai institucijai ir aš jau būsiu kūrėjai. Tai čia išsivadavimą mes galime išvelgti. Atsiranda ta vidinė agresija, kada žmogus tampa laisvės. Kitas santykis yra vasaris su kūryba, tai yra tas santykis, kuris vienas iš motyvų, kodėl vasaris nori mesti kunigystę, nes jis kaip kūrėjas jaučiasi slopinamas. Būtent kūryba vasarį suvokia kaip tikrai savo pašaukimą, bet kadangi jis yra tokia suskilusi asmenybė, tai yra turi tarsi įtikti tėvams ir galiausia turi laikytis bažnyčios tos diegiamos tapatybės, bet viduje jaučiasi nepatogiai, jis tarsi kartais ir susvetimėjęs jaučiasi. Dėl to mes galime sakyti, kad jis yra įtrauktas į tą slopinimo ir represavimo mechanizmą ir jis nuolat slopina savo talentą, pats tiesiog. Tas vidinis cenzorius yra toks stiprus, kad jis ilgą laiką neleidžia savo patikėti, kad jis yra tikrai geras kūrėjas. Nors jam daug kas kalba ir šatrijos būrelė, jam sakė seminarijoje, kad tikrai geriai eilėrašiai, kunigas Laivys gyrė jo eilės. Bet jisai pats savai įtakinėja, kodėl? Dėl to, kad jeigu jis įtikės, kad jis yra kūrėjas, jisai mes kunigystę, o kunigystės metimas tai jau yra tėvų pirmiausia pasmerkimas, visuomenės pasmerkimas. Tai jis išleidė savo pirmąjį eilėraštį ir pasako, poetas ne, visa tai turbūt ne man, jis išsižada to, ko ilgą laiką norėjo, nors per kančias, per didžiulius skausmus gimsta tas pirmasis eilėraštis, bet jis supratęs, kad tai gali virsti išsilaisvinimu, kad tai tarsi tas kūrėjas vis labiau gali reikšti savo teisės į išsilaisvinimą, jis pareiškia, kad ne, visą tai turbūt yra ne man. Ir pasakotojas, sakyčiau, net ironiškai pareiškia, kad taip jaunas poetas Liudas Vasaris atšventė pirmojo eilėraščio pasirodymą. Tas atšventimas šitoje vietoje, sakyčiau, netgi su liūdna ironija nuskamba. Paskaitas užfiksuoja, kad vasaris šitoje stadijoje dar nėra pakankamai brandus, kad galėtų suvokti, jog jis yra savo baimės įkaitas. Ir bažnyčios įdėktas nuolatinis nuodėmės jausmas verčia kurti tik tokius eilėraščius, kurie įkvepia meilę Dievui, tautai ir gamtai, kitaip sakant, abstraktiems idealams. Ir pasakotojas, mes šitoje atkarpoje matome, kad patį Altorių šešėlį pasakotoją mes galim vadinti kaip psichoanalitiku. Tai yra, tas pasakotojas pareiškia ką, kad jis įkurdino savo sąžinį rūstų teisėją, idealą. Tas idealas tai yra ir Maironis, poetinis idealas. Tas idealas yra ir Šlavantų tėvelis, kaip kunigo idealas.
Ir nebrandi asmenybė vėlgi ką daro, ji ieško autoritetų, ji bando savo gyvenimą projektuoti pagal kitų pavyzdį. Kada žmogus nepasitiki savimi, jisai bando nuolat susitapatinti su kažkuo tai kitu. Tai Vasaris savo jaunystę, būdamas dar jaunas, nepatyręs, pirmiausia, glaudžiasi prie Maironio kaip kūrėjo. Galiausiai gal glaudžiasi prieš Slavantų tėvelį. Bet kai pagalba su kunigu Laibiu, jis jau supranta, kad Slavantų tėvelis yra šiek tiek atitrūkęs nuo tikrovės, kad jis yra toksai per daug idealistiškas, nesuvokia, kad žmogus nėra toksai paprasta būtybė ir nėra sutraukiama tik į religinės dogmas. Toliau, kai jis pasikalba su baronienė ir perskaito jos knygas, suvokia, kad ir tas Maironis kūrė savo laikmečio tai visuomeniai. Kad Maironis padarė didžiulį darbą Lietuvai, nes jis įkvėpė nepriklausomybės siekį, bet kai visuomenė yra laisva, tai ar apie nepriklausomybę vis dar reikia kalbėti, nes vis dėlto individas yra laisvas. Vasaris yra tarsi visuomenės narys, kuri jau yra laisva. Laisvė jam jau yra duotybė tarsi, nesiekimybė. Tai labai natūralu, kad jo ir kūryba turėtų labiau yra individualistinė, negu ta tokia universali bendromeniška. Bet pasakotis užfiksuoja šitą blaškymąsi, kada jis pats tarsi nežino, ko nori, bijo ir visas jo gyvenimo, vidaus gyvenimas ėjo konvulsyviškai sukrėtimais, nuopoliais, atgaivomis ir susigraužimais. Konvulsyviškai sukrėtimais, tai jis nuolat save riboja. Tai nori išsilaisvinti, tai nori susitapatinti su Slavantų tėveliu. Ir tai, būtent tas blaškymas jis yra labai stiprus. Taip kaip nepažįstamoji buvo idealus moteriškumas, aš kaip ir minėjau, čia yra bent keli idealai. Tai yra Maironis poetinis idealas, Slavantų tėvelis kunigo idealas, nepažįstamoji yra idealios meilės moteriškumo idealas. Tai Maironis, aš kaip ir minėjau, tapo dievaičių milžino idealu, kol Vasaris buvo nepatyręs jaunuolis, jis idealizuoja Maironį, bet galiausiai suvokia, kad ta idėjinė poezija negali skleisti to vidinio pasaulio. Ir tada jis diagnozuoja tai, kad Maironis yra poetas pilietis patriotas, grynoji jo lyrika taip pat sentimentali, patetiška ir siaura. Jis apkaltina Maironį tuo siaurumu. Vėlgi, reikėtų atkreipti dėmesį, kad jokių būdų dabar rašinyje nekritikuokite Maironio ir nesidengti keliutis, Vasaris taip sakė, todėl aš taip galiu rašyti. Reikia suvokti, man atrodo, štai ta kultūrinė situacija, aš kaip ir minėjau, Maironis yra vis dėlto dar tos okupuotos tautos šauklys. Kada jis turi labai aiškią misiją, įkvėpti nepriklausomybės siekį. Ir Vasaris jau yra modernios, laisvos visuomenės žmogus, kuris sprendžia individualios egzistencijos problemas. Tai reiškia, Maironio lyrika, nors ir Maironis rašė tą tokią individualistinę lyriką, bet ji tarsi neleidžia Vasariui suvokti savęs kaip individu. Jam reikalinga kita kalba, kitas žodynas, kitas samoningumas, kad jis galėtų save įprasminti. Dėl to jis tarsi ir turi atsiriboti nuo to Maironio. Tai šitoje eilutėje mes matome, kad simbolinis tabas, tai yra poetinis autoritetas, Maironis yra nuverčiamas, tai jokių būdų negalima diskredituoti Maironio kaip poeto, bet tiesiog Vasaris pagaliau pats suvokia, kad jis savyje turi rasti atramą, kad jis pats turi įtikėti, kad yra kūrėjas. Ir nelygiuotis į ką nors, bet tiesiog kurti tai, ką jis jaučia. Ir Maironis būtent apkaltinamas, kad visi tie švelnus jausmai yra kilę iš suvaržymo vaizduotis ir iš gyvenimo išsireiškimo. Tai irgi matome, kad labai psichoanalitiškai įvertinamas pats Maironis, kaip jo poezija, tai yra kaip slopinamų jausmų poezija. Ir tačiau nuolat savęs slopinantį linkusi sąmonę, kaip ir minėjau, nuolat susikūrė kitus idealus ir Vasaris tada jau tarsi bando išsivadavęs iš Maironio, bet čia pat susikūrė kitą idealą. Tai yra Slavantų tėvelis ir jisai deklaruoja, kad jeigu jau būti kunigu, tai tik kaip Slavantų tėvelis. Ir tas blaškimas jis trunka visą antrą dalį praktiškai romano, kol galiausia vis dėlto jis pareiškia, kad jisai galiausia poreikis realizuoti savo poetinį talentą nugalį ir Vasaris tampa laisvo individu. Kitaip sakant, superego pralaimė ir tas kūrybinis impulsas gali laisvai prasiveržti ir labai simboliškai yra trečioje dalyje pateikta Vasario drama. Ten ir ta drama, jeigu prisimenat, yra apie du jaunuolius, kurie yra įsimylėję vienas kitą, bet gyveno tokioje labai konservatyvioje bendruomenėje ir jų meilė yra uždrausta. Bet galiausiai, jeigu gali pamatyti, jie pabėga ir įveikia tą sistemą.
Tai šitoje vietoje mes matome, kad tai yra simbolinis pasakojimas apie patį vasarį. Jis pagaliau jaučiasi išsilaisvinęs ir jis turi atitrūkti nuo savo genties, nuo savo bendruomenės. Jis negali savęs aukoti tik tai kitiems, nes kitaip jisai tarsi praranda savo tikrąją laimę. Kitaip sakant, modernioji visuomenė žmogus turi turėti savo asmenybę, turi turėti savo idealus ir tik tai tada jis gali jaustis laimingas. O tą kelią pasirinkti pirmiausia padeda moteris, būtent kūrėjo kelią, tada mes šiaip perinam prie moterų. Vasario santykius su moterimis yra paskutinis mūsų šiandien nagrinėsimas santykis. Ir aišku, moteris yra labai svarbios. Toje individuacijos procese tas libido yra labai intensyvus, bet aš kaip ir minėjau, kai mes siejame ne tik su seksualiniu, bet apskritai instinktu, bet su noru būti su kitu, noru kurti santykį. Stipriausia vasario individuacija skatinti gale moteriškumas ir būtent Gintaras Lazdynas ir filmas yra atkreipę dėmesį, kad ne Liucija, tarkim, yra svarbiausia moteris, kuri darė pirmąjį realų santykį su moterimi vasarį, bet išskiria tą vergės simbolį. Jis man to yra labai svarbus. Būtent vergės nelaisvė paveiktas ir tai buvo pirma vasario pamoka apie moters kūno grožį. Pasakotojas būtent nuogą tą tokį erotinę nuotrauką pavadina kaip pamoka apie moters kūno grožį. Kitaip sakant, nėra to gėdijimosi kūnų. Kūnas yra gražus. Dar vienas modernios individualistinės visuomenės grožis yra tas sugebėjimas suvokti, kad žmogus yra ne tik dvasia, bet ir kūnas, individualus kūnas. Ir tas kūnas gali būti tas gražus. Ir tas iš tiesų čia aprašoma ne kaip kažkokia vulgari kūniška fiziologinė patirtis, bet tai tas kūnis, moters kūnas išgyvenamas kaip estetinė, man atrodo, patirtis, juo grožinasi. Bažnyčia moko bjaurėtis nuogų kūnų, bjaurėtis nepadorumu, o vasaris drįsta grožėtis jo. Ir aišku, ką jisai daro, kadangi bažnyčia moko jo bjaurėtis, jisai yra priverstas slopinti tą savo jausmą. Jo super ego, tai yra bažnyčios mokymas, verčia slopinti ir ką sako vasaris per išpažintį, jis prisipažino dvasios tėvui, nesaugojęs akių, žiūrėjęs nepadorių paveikslėlių. Ir labai svarbu, man atrodo, tai, kad šitas nesaugojęs akių, žiūrėjęs nepadorių paveikslėlių yra parašyta kabutėse. Čia ne aš parašiau, čia pasakotojas yra tai parašęs kabutėse. Ir tai išreiškiamas toksai, man atrodo, ironiškas požiūris į tą vasario, tokią saviplaką galima pasakyti. Kad jaunas žmogus vis dėlto, smalsus žmogus, jaunystėje vis tiek mes domimės kito kūno, bandome atrasti savo kūniškąją tapatybę ir tai yra visiškai normalu stebėti kito kūną, bet vasaris tarsi per išpažinti nesaugo akių, žiūri nepadorių paveikslėlių ir turi tai išpažinti. Nes bažnyčia yra išmokiusi, kad tai yra nepadoru, kad tai yra negerai. Taip. Yra po kurio laiko epizodas, matom prieš pat šventimus, kai jis į medžias koplyčią, jie vyna vaizdėjai. Taip, teisingai, tai jau dabar apie tą mes kaip tik kaip neigiamai, kad rodavo šitas vegės vaizdas. Iš tiesų, čia būtent ir yra tai, čia tas modelis, kad yra tai, kad tu slopini anksčiau ir vėliau išsiveržia, anksčiau ir vėliau prasiveržia. Ir būtent mes apie tai ir kalbėsim, čia labai gera pastaba, vat būtent įsiveržia iš šventinimo metu. Ir net viename epizode vasaris vietoj Kristaus mato šitą vergę. Bet ar tai yra neigiamas, va čia man atrodo galima diskutuoti. Man atrodo, kad yra galima sakyti, kad simboliškas pasąmonės pareiškimas, kad vis dėlto tavo kelias yra ne bažnyčia ir ne kunigystė, nes išventinimai reiškia, tu tampi kunigu. Tai jau tu turėsi būti kunigas. Bet vergės pasivaidenimas tarsi rodo, kad vis dėlto tavo pašaukimas tai pirmiausia yra kūryba ir yra santykis su kitais žmonėmis, šiuo atveju su mokytojais. Tai aš gal taip interpretuočiau ir nesakyčiau, kad yra kažkokia tai grinai neigiama patirtis. Tiesiog pasąmonės kerštas, galima taip sakyti. Čia tas fizikinis dėsnis. Energija niekur nedingsta, ji tik pakeičia formą. Ir pasąmonėje tai, kad tu nuslopini, čia irgi Jungo yra frazė. Jeigu mes ką nors nuslopinam, anksčiau ir vėliau nuslopintas troškimas gali virsti mūsų chimerą, mūsų vaiduoklį, kuris mus gali persekioti. Tai ta vergė, kuri yra nuslopinta, nes vasaris kaip tik variokų ir sako,
Variokas parodo tą nuotrauką Vasaris ir sako, ai, tai čia šlaunys tos, kažkas tai ten klubai per platus ar kažką labai panašaus sako, bet jis tarsi bando išsižavėti to, kad jisai grožis su tuo. Jisai bijo savo pripažinti, kad jam tai yra gražu. Ir tas slopinamas impulsas galiausiai tik tai ir laukia to epizodo, kada gali prasiveržti. Ir prasiveržia būtent tų išventinimų metu. Ir atkreipime dėmesį, jis visą savo mintis ir žvilgsnį kreipia į dvasios tėvos, bet vergės liūdėjimo neišnyko. Juo labiau stengiasi jie nusikratyti, jo darėsi ryškesnė. Mintis ir žvilgsnis yra tai, ką mes galime kontroliuoti savo sąmonę. Tai yra mūsų ego bent jau priskiriama. Na, mintis gali sudėtingiau kontroliuoti, bet vis tiek mes bent jau galim savo žvilgsnį ir mintis bandyti nukreipti. Ir štai čia, o žvilgsnės liemuo, atsiprašau, vergės liemuo, tai yra jau tas pasąmonės tarsi impulsas šitoje vietoje. Ir šitoje matome, kad akivaizdžiai tas ego ir kartu super ego čia pralaimė, nes vergė pradeda šėlti. Jis jau net pamato vergę ant kryžiaus vietoje Kristų. Tai pasąmonė ir pareiškia, kad na, tarsi tu darai klaidą. Ir natūralu, kad Vasaris tai yra vaikas augęs visuomenėje, kurioje jausmus demonstruoti nėra įprasta, atvirumo baiminasi ir gėdėsi, tad net ir pirmosios realios moters Liucijos keliamas vidinio maudulio ir tas jaudulio pojūtis yra taip pat cenzūruojamas. Tai reiškia, vergė jisai cenzūruoja ir po to vergė pasirodo išventinimų metu. Lygiai tas pats ir su Liucija. Jis pajunta jai simpatiją, bet jie cenzūruoja. Ir tų pačių šventinimų metu šalia vergės jam pradeda vaidentis ir Liucija. Tarsi ir jos net keičia kartais pavidalų. Tai yra tokios dvi chimeros, nuslopintas troškimas, kuris galiausiai pasireiškia šitais vaizdais. Ir Liucija pagavo ranką. Čia yra vienas labai geras epizodas apie pirmą jų tą susitikimą ir buvimą kartu tokį įdymų. Dabar žiūrėkime. Kaip jaučiasi Vasaris, būdamas su Liucija, kai niekas nemato? Džiaugsmo banga kartas nuo karto siūktelėdavo per širdį, niekas jos nekreipė dėmesio. Ir Liucija pagavo ranką, jie susikibę bėgo į tą užkakalnį ir jie jaučiasi laimingi, jie yra dviesi. Atkreipim dėmesį, kad jis yra Liucija ir Liudas yra susikibę rankomis. Tarsi vis tiek yra fizinis kontaktas, kad ir minimalus, bet fizinis kontaktas. Ir tai jam nekelia kažkokio atgrasumo, jis jaučiasi gerai, tai yra tarsi ženklas, kad jam iš tiesų reikėtų tokios, na, artimo gal ryšio su moterimi, jis jaučia poreikį, kad turėti žmogų, kuris galėtų jį palaikyti. Ir niekas į juodų nekreipia dėmesio, kitaip sakant, nereikia jam vaidinti prieš nieką, nereikia slopinti savo tikrųjų jausmų. Tai jis savyje, kai niekas nemato, niekas necenzūruoja, jis tarsi jaučia tą simpatiją Liucijai. Bet kas atsitinka, kai jau įsijungia tas sociumas, įsijungia cenzorius? Vasaris atsisveikintamas paspaudė Liucijos ranką ir susitiko su jos liūdnu, beveik jau rūpestingu, susitiko su jos liūdnu, beveik rūpestingu žvilgsniu, jo širdį suspaudė tokis nerimas, kad jis vos sulaikė ašaras. Tai reiškia, atsisveikinimas jau yra rankos paspaudimas jau yra visai kitoks, tai yra formalus. Pirmo atveju susikibusios rankos tarsi simbolizuoja artimą intimų ryšį. Antro atveju tai yra formalus atsisveikinimo gestas. Tai šitoje vietoje, man atrodo, ir galima kalbėti, kad tai, kad Vasaris ir čia yra susitvejęs. Jis ir norėtų būti tarsi būti su Liucija, su užmėgsti tą artimą ryšį, bet vis dėlto yra įsipareigojęs tam, įsipareigojęs būti kunigu ir tai trukdo jam išsivaduoti. Ir tai trukdo, na, tiesiog sukurti tą ryšį. Ir po atsisveikinimo su Liucija tampa akivaizdu, Vasaris kaip tipiškas kolektyvinės bendruomenės narys gėdėsi savo kūniškumo. Tai aišku, labai natūralu, nes kūniškumas yra pavojingas, jis kaip jaunam žmogui yra nepažįstamas, apie jį toje bendruomenėje nekalbama. Ir galiausia, griežta kaimo moralė ir bažnyčios kontrolė ir sukuria tą superego, todėl sąmonė pripažįsta tik bet kokį platonišką santykį su moterimi. Platonišką santykį su moterimi, taigi siekdamas suderinti dorovę ir geismą ir susikūrėme tą nepažįstamąjį. Tik tas geismas šitoje vietoje jis yra poetizuojamas, nepažįstamąją. Kitaip sakant, moteris idealą. Dar labai svarbu, man atrodo, yra tai, kad po pirmosios vasaros, kai Vasaris susipažįsta su Liucija ir pajunta, kad ji yra pavojinga jam, kad ji gali įkvėpti mesti kunigystę, kitą vasarą jis į kaimą negrįžta. Gal pamenate, kur jis išvyksta? Kur? Visau į Vilnių, teisingai. Ir ko jis išvyksta pamatyti, ko žiūrėti?
Aušros vartai, Gedimino pilis, tai ką prašė Maironis. Jisai vėlgi bando slopinti save ir vietoj iliuzijas įsteigia Maironio idealą. Tai yra, aš nevažiuosiu į kaimą, kur gresia grėsmė, tai yra iliuzija, ta mergaitė, kurie susižavėjo manimi, kurie žaviuosi, aš vyksiu, aš vėlgi važiuosiu ten, kur man Maironis nurodo. Tarsi mano gyvenimą vis dėlto turėtų reguliuoti, kaip čia visi gali reguliuoti, tai stiprus žodis, bet mano gyvenimo orientyrai tai yra Maironio nurodyti idealai, o ne moterys. Ir tada jisai bando dar glaustis prie nepažįstamosios, kitaip sakant, intensyviai bando slopinti tai, ko jis labiausia labai nori, tai yra tas realus ryšys su realia moterimi. Ir nepažįstamoji, aišku, yra reali, nes jis ją mato bažnyčioje, bet atkreipčiau dėmesį, kad ji yra, na, taip labai simbolistiškai prašoma. Kaip demonas žinome, Putinas buvo simbolistas. Simbolistams yra būdingi tokie labai abstraktus vaizdiniai, plačios erdvės, svajingumas ir toks meditatyvumas, polinkis medituoti. Ir ta nepažįstamoji man ir primena tą tokią nepažįstamąją viešnę, kaip simbolistai vadina, arba tobuląją meilę, meilės plačios idėją. Tai pamažu jį pagavo svajingą nuotaiką, nes iš ano krašto, iš ten, iš kažkur, neaišku, iš kur, iš vaizduotės erdvės, iš kažkokio idealo sferos, prieš tai jis ateina toji nepažįstamoji, neregėtoji, kurios prisiartinimą jis štai taip gyvai jaučia. Tai ką mes galime pastebėti šitoje ištraukoje, kad nepažįstamoji yra tarsi pakaitalas, realios moters pakaitalas, bandojimas įtikinti save, kad aš galiu mylėti idealų moteriškumą, tyrą moteriškumą, ir jis yra daug saugesnis, nes jis nekelia grėsmės. Jis nekelia man kažkokio kūniško, aš neturiu kūniško ryšio, todėl jis neįkvėps man kažkokio eretiškų minčių nusidėti ar mesti kunigystės. Ir čia galima dar kartą prisiminti Jungą, kuris kalba apie tai, kad būtent yra du moteriškumo archetipai. Jau vakar mes kalbėjom apie Sirenę, ne apie Mergelę Mariją. Mergelė Marija tai yra tas tobulas moteriškumas, kuris būtent įkūnija tyrą meilę. Ir nepažįstamoji ir būtų tas platoniškas tobulas moteriškumas. Ir Sirenė tai aišku tai yra graikiškoji būtybė, kuri sunaikina vyrus, suvilioja ir sunaikina. Tai šitoj vietoj būtų Vergė ir aišku Baronienė. Tai Vasaris bando įdėti tą mergelės Marijos archetipą, kaip čia pasakyti savo, bando įtikinti, kad jam reikia tos tyros nesavanaudiškos meilės. Bet kas atsitinka? Jisai tokiu būdu iš tiesų pradeda save tarsi žudyti, arba kitaip sakant, nori nužudyti savyje poetą, galima taip sakyti. Ir man atrodo, čia yra labai įdomus variantas, kad vidinio malonumo transformacija idealizuotos moters paveikslą vis dėlto negali ilgai palaikyti tos poetinės gyvybės. Ir neužima aistra neatlaiko vis dėlto tos superego kontrolės ir savikontrolės ir pradeda kurti tokią nepasitenkinimo būseną. Vasaris, norėdamas išsivaduoti arba įprasminti gyvenimą nepažįstamosios portretu, galiausiai patenka į tą noro save sunaikinti būseną. Tai yra, jisai pradeda jaustis nepasitenkinęs, susvetimėjęs. Kitaip sakant, jau galima kalbėti apie mirties instinkto apraiškas. Tai yra ta nepasitenkinimo būsena, kada jisai pradeda save žeminti, kad ne man poezija, ne man kūryba, reiškia tą norą nužudyti savyje poetą. Nepažįstamoji buvo toks didysis projektas, kuris lyg ir turėjo išlaisvinti jį, bet vis dėlto jam nepavyksta. Ir tada Vasaris ką pripažįsta, kad jis savo asmenybę apmarino. Nepažįstamoji ilgą laiką teikusi jam, nors negyvenimiškų, bet vis dėlto gyvų emocijų, tų metų pabaigoje ėmė virsti iš įpročio garbinamų dalykų. Jis pripažįsta, kad apmarina savo tą asmenybė ir man atrodo, kad tikrai galim pagrįstai, kad ta nepažįstamoji, tai vis dėlto yra būdas savyje numalšinti gal tą poeto alkį, bet kai jisai suvokia, kad nepavyks, kaip čia pasakyti, pasitenkinti tik tai idealizuotų moteriškumų, jis ir pradeda jausti tą nepatogumo jausmą. Tai mes galime diagnozuoti, kad Vasaris visom išgalėm bando žudyti savyje poeto, kodėl mes išnykus tam poetui, jis galiausiai liks tik kunigus, tai yra nebus to konflikto ir nebus tos kankinančios dviprasmybės. Tai gal čia keistai atrodo, kodėl nepažįstamoji, tai yra poetinis įkvėpimas, ar ne, kaip čia siejasi su tuo simboliniu poeto žudimu.
Bet iš tiesų tai yra tai, kad tai yra dirbtinai, arba kitaip sakant, tai yra nerealus vaizdinys. Ir nerealus vaizdinys būtent savo abstraktumu ir gali uždusinti žmogų, gal aš taip paaiškinčiau. Nors galbūt tai yra labai sudėtinga paaiškinti, bet jeigu nepažįstamoja, tai bent jau tikrai tos mintys, kad ne, visa tai man šita poezija ne man, kad aš turiu dirbti Lietuvai, kad aš turiu navažiuoti pagal Maironio orientyrus gyventi. Tai irgi rodo, kad tas poetas tai yra tas trukdis, kuris vis maištauja vasario viduje. Ir aišku, jeigu jis nužudytų tą poetą, tai savotiškai tada išsilaisvintų. Bet vis dėlto poetas ne poetą taip nužudyti tą savo prigimtį ne taip lengva. Kitaip sakant, libido niekur nedingsta, ji tik tai ir te laukia naujo dirgiklio, ir tokio dirgiklio tampa Vainakienė, kuri kūnija jau agresyvesnį ir labiau savimi pasitikinti tą moteriškumą. Tai mes ir kalbėjom, tas sireniškas moteriškumas, šalia mes galėtume statyti katiliškio Moniką, ir tai yra moteris, kurios, na, stimuliuoja vyro aistrą. Tai ji pati ir visi jos veiksmai dabar žypčiojo jo fantaziją, kaip juodas deimantas, sutinėjimas prieš kaitrę demonišką liepsną. Štai taip apibūdina Maira Baronienė. Ir aš atkreipsiu dėmesį į ką, kad būtent nesu juvelyras, juvelyrikos specialistas, bet kiek man teko domėtis, tai juodas deimantas yra tai deimantas, kuris turi ryškiausią tą vidinę šviesą, tikriausią šviesą skleidžia. Ir tas juodas deimantas šalia yra būtent kaitri demoniška liepsna. Juoda, raudona, vėlgi kontrastas, kuris aišku asocijuojasi su aistra. Ir tai, šitai žodžiais išreiškimas būtent vasario santykis su Baronienė, tai yra, kad jis būtent pagrįsta tokią kūniškų susižavėjimą ir pakankamai pavojingų, kodėl nes Baronienė irgi sujaukė jo tą vidinį pasaulį. Baronienė raita skrendanti per griovį, Baronienė pusnaugė su savo šilkiniu penioru, Baronienė ekscentriška baliaus vilioklė, Baronienė gyvenanti su meilužiu, prasideda toks į savotiškas sąmonės rautas, kada vasaris nebegali kontroliuoti savo vaizdinių. Kitaip sakant, vėlgi jisai iš nepažįstamosios stichijos vėl patenka į realią tokį moteriškumo, galima sakyti, stichiją. Pajunta, kad jis negali savęs kontroliuoti vis dėlto. Negali pakeisti to realaus ryšio su moterim jokių surogatų, jokių idealų. Ir Vainakienė yra atviras provokuojantis vaidulys, aš taip ją apibūdinčiau, kuris sukrečia jauno klieriko gyvenimą ir sutrumpina tą super ego kiautą. Ir jis suvokia, kad galiausiai tai nuolatiniai įsipareigojimai nėra jo geriausias, nėra jo gyvenimo prasmė. Ką jis rašo, kaip jaunas vyriškis, pamatęs, kad moteris jau domės ir kaip poetas turi skaštą širdį ir lakę vaizduotę, jis jautėsi galys naudotis ponios Baronienės pažintim, neperžengdamas padorumo ribos. Aš atkreipčiau įdėmesį į tai, kad šitoje vietoje į pirmą vietą eina ne poetas, bet vyriškis. Tai yra Baronienė vis dėlto yra ta, kuris skatina ir kūrybinį polikį, aišku, bet kartu ir įkvėpia dar didesnį pasitikėjimą savo vyriškumu. Liucija, aišku, jau įkvėpia, nes vienam epizode vasaris ten savo mintyse tarsi guodžiasi prieš kitus seminaristus, ne tai, kad guodžiasi, o didžiuojasi, kad jūs žinotumėte, kad ir aš kaime turiu tokią mergaitę, kuriai patinku. Tai vasaris, šitoje vietoje, kada vasaris, būtent Baronienės paveiktas, dar labiau save pradeda suvokti, kad jis yra vyras. Ne tik poetas, ne tik kunigas, bet ir vyras, kuriam reikia to ryšio su moterimu. Tai vasaris pajunta, kad moteris jam jaučia simpatiją ir tai suteikia dar daugiau pasitikėjimo. Tiesa, jis dar suvokia, kad jeigu pasiduos tam hit, jis gali būti ir sunaikintas, tai yra Baronienė vis tiek tik tai žaidžia, tikrai tai nėra rimtas santykis, tai nėra kažkoks dviejų asmenybių toks meilė pagristas santykis, Baronienė yra koketė, jai spridūra žaisti, patvirti malonumą. Ir vasaris dėl to žvelgia ją atsargiai, bet man atrodo, po pažinties su Baronienė tas individuacijos kelias tik tai suintensyvėja. Ir tuo pat metu dar vasarį susipažįsta su kitu individuacija paskatinę su žmogumi, tai yra kunigų laiviu, apie kurį mes jau tik tai kalbėjome. Tai šio žodžiai padaro didžiulę įtaką protagonistui, atkreipim dėmesį, moteris, galvau, aš šiokio ar tokiu pavidalu nesiginti. Tabie liko vyro vien tai, kas yra vyro prigimti, vėlgi vyro prigimti, atkreipim dėmesį, ne poeto, ne rašytojo, bet vyro, tas vyriškas. Vyriškoji tapatybė pradedama skatinti. Vasaris turi suvokti, kad jis yra ir vyras. Gajausia ir gaivališkiausia ir vyro prigimtė tai yra jautrumas moteriai. Tai būtent su Baronienė, galima sakyti, prasideda savęs kaip vyro paieškos ir suvokimas.
Vasaris įsisamena, kad jis yra, yra vyras, kuris na, gali sužavėti moteris. O na, vyriško vyriškos egzistencijos individuacijoje būtent šitas suvokimas, kad tu esi vertas meilės ir vertas susižavėjimo, vertas aistros, irgi yra labai, labai stiprus pajutimas, labai ir būtinas tam, kad tu suvoktum savo vertę. Tai Vasaris į save pradeda žvelgti kaip į kūrėją, kaip į vyrą, grįžęs iš užsienio jau tvirtai apsisprendžia koks būti. Ir Akstinui išsivaduoti tampa Auksė, kuri, man atrodo, padaro vis dėl to svarbiausią galbūt įtaką. Dabar kodėl aš to pabandysiu pateikti šitą argumentą, kodėl aš taip manau. Pirmiausia, Auksė įkūnija nuo kolektyvinės bendruomenės įsilavinusi moteriškumą. Kodėl? Nes jie yra, nėra lietuvė, jie yra Amerikos lietuvė. Amerika tai vis dėlto individualistinės modernios karto šitos visuomenės šalis. Jie yra emancipuota moteris, jie yra ir patraukli, ir protinga, ir intelektuali. Liucija buvo tokia vaikiška, ji buvo, jaunystėje Liucija buvo vaikiškas toks susižavėjimas. Po to buvo Liucija Brazgienė, kuri įkūnė motiniškumą. Galiausiai Liucija Glaudžiuvienė, kuri jau yra degradavusi moteris ir na, negali būti tarsi su Vasariu. Ir atsiranda Auksė, ir Auksė iš tiesų yra ta, kuri paskatina Vasarį siekti savo tos asmeninės laimės. Ir ką dar jie iš tiesų pažada būti su juo. Tai Vasaris pasirinka, man atrodo, Auksę, nes jis sujungia idealistišką taurę meilę su brandžiu įstringu moteriškumu. Ir Rainakienė padeda išsilaisvinti iš vaikystės tų tokių kompleksų, jį pradeda tą procesą, su Liucija galima taip sakyti, o Auksė užbaigė. Ir dar atkreipiu dėmesį, kad net ir pabaigoje tas konvulsyviškas blaškimas jis dar kartą gana, dar kartą aptinkamas. Žiūrėkime, net ir pradėjęs kalbėti su Auksė apie kunigystės atsisakymą, Vasaris dar turi kovoti su tuo nepilnavertiškumo kompleksu, jisai susikuria naują baubą. Atrodo jau viskas, nebijo visuomenės pasmerkimo. Tėvai galbūt kaip nors susitaikys, bet atsiranda dar naujas baubas, tai yra buitis. Nes jis, poetas, rašytojas, kaip jisai dabar leis savo nusiristi iki buities, gyventi buityje. Tai jam vis dar atrodė pusę kažkaip gražiau, kažkaip kilniau nenusileidus į šeimos gyvenimo prozą. Jis bijojo naujų ryšių, jis nepasitikėjo savimo, iš dalies vengė ir visuomenės pasmerkimo. Bet kreipkime dėmesį, jis nenori nusileisti į šeimos gyvenimo prozą. Jeigu jau gyventi jam laisvam, tai gyventi būtent savo gyvenimą. Savo gyvenimą laisvą be šeimos, nes šeima juk yra įpareigojimų, jie pasmerkė buičiai, pasmerkė rutinai. Joks rašytojas, joks rimtas poetas negali gyventi buityje. Tai Vasaris galiausia pradeda dar save savo, kaip čia pasakyti, sugalvoja naują kliūtį, kodėl neturėtų tapti būtent laisvų kūrėjų ir sukurti mesti kunigystę, nes vėlgi tada dings konfliktas, o konfliktas yra būtent kūrybos įkvėpimo šaltinis, tai gal pasilikti prie tos mazochistiškos prigimties ir toliau save kankinti. Bet vis dėlto Auksė patvirtina vieną dalyką labai svarbu, kad taip liūtai aš su tavim, nes vyruodamas sutikčiau eiti net ir tokiu keliu. Man atrodo, kad Auksė yra pirmoji moteris, kuri pasiūla tą aš-tu santykį, su tavim aš. Čia netgi galima išvelgti tokį inversiją padaryti, aš tame sakinė, kada žodis su, kuris šiaip standartinėje sintaksinėje konstrukcijoje neturėtų būti iškeliamas į priekį, čia yra su tavim aš. Tas su tai reiškia, aš esu kartu. Aš būsiu su tavimi visada, kiek tikrais. Ir būtent Baronienė tikrai nesiūlė šito santykio būti su Vasariu. Ji tiesiog žaidė, kaip ir minėjau. Liucija dar irgi, tai yra tik jaunystės susižavėjimas, kuri negalėjo dar duoti. Nei Liucija, nei Vasaris jaunystėje nebuvo pasiruošę tokiam brandžiam dviejų egzistencijų santykiui. Ir Auksė yra ta moteris, kuri yra emancipuota, išsilavinusi, laisva ir jie nusprendžia būtent būti su Vasariu ir patvirtina, kad aš būsiu su tavim ir tau padėsiu. Kitaip sakant, galiausia Vasaris ką gauna tą patvirtinimą, kad jis tikrai gali sukurti glaudų ryšį su kita moterimi, ne tik kūnišką, bet ir dvasinį. Kitaip sakant, ta, kuri patenkina jį kaip asmenybė visapusiškai. Taigi tik sulaukęs ryštingo Auksės patvirtinimo, kad jis yra reikalingas liudas, sėdasi rašyti prašymą atsisakyti kunigystės ir tada jis tampa savo paties gyvenimą kontroliuojančio individu. Galima užfiksuoti, kad individuacijos kelias tada kaip ir baigėsi.
Vasaris pradeda, na, nutraukia tą bambagyslę, kuri vertė bijoti jo tėvų, tėvų reakcijos, visuomenės pasmerkimo ir galiausia jisai suvokia, kad suaugs, būdami kartu, jie turi tą gali sukurti autentišką santykį, kuris įkvėpia. Taigi mums beliko tik apibendrinti tą vasario individuacijos kelią ir galima trumpai dar kartą pažymėti tokius punktyrus. Tai vaikystės tėvo griežtumas ir konservatyvumas kuria neryštingo savo jausmų besigėdinčio vasario savimonę. Tėvo griežtumas suformuoja savikontrolę, sustiprina seminarijos tvarką, tai yra super ego veikia šitoje vietoje. Ir individualūs poreikiai kurti, mylėti moterį, būti mylima yra slopinami, kuriant idealizuotus moteriškumo vizijas, nepažįstamoji, čia yra labiau, prašau, čia vizija neturėtų būti įrašyta, nepažįstamoji, dar kaip idealas yra aišku Maironis, kaip idealas yra Šlavantų tėvelis ir visi šitie idealai tarsi turi sutrukdyti vasarį išsilaisvinti. Nurodo, kad reikia aukotis dėl kažkokio kelnesnio tikslo, tai yra iš super ego sukurti idealai, bet tie individualūs poreikiai nenumalšinami, slopinami jausmai galiausia netgi kartais virsta savidestrukcija, tai yra savęs niekinimu pasmerkimu, bandymu nuvertinti save. Bet vis tiek, kada įsijungia tas moteriškumas, Boronienė pirmiausia išlaisvina tą kūrybinę energiją. Ir būtent moterų provokuojami jausmai inspiruoja vidinę agresiją, tai yra ryštą sukilti prieš slopinimo mechanizmus ir realizuoti savo individualius poreikius. Tai ta vidinė agresija, apie kurią mes kalbėjome, ta agresijos svara, apie agresijos instinktą, tai ir yra būtent ryštingas, būtent savo gyvenimo paėmimas gal į rankas ir tiesiog savo turėjimas aiškaus tikslo ir jo siekimas. Tai šitoje vietoje mes ir baigiame tą analizę. Dabar gal turite klausimą? Po pusantros valandos psichoanalitinio seanso sunku kažkokį ir paklausyti. Turbūt visi laukia temų išskleidimų, tik tai bėda ta, kad aš neturiu Putino temų išskleidimų. Bet aš galėčiau aiškiai nurodyti gairės, tai yra aišku asmenybės laisvės tema. Mes galime kalbėti tikrai asmenybės laisvės tema. Tai yra tam, kad subjektas tikrai būtų laisvės, jis turi atrasti savo meistriškumą, savo pašaukimą ir kovoti už savo laisvę. Galima tada aišku kalbėti apie tai, kad vasarį įkalina pirmiausia pareiga tėvams, po to seminarija, kuri diktuoja tam tikras taisyklės mąstymo, bet galiausiai jisai sukyla prieš tuos visus represijos mechanizmus ir išsilaisvina. Kita tema, aišku, moters paveikslas, apie kurį mes ir vakar kalbėdami apie Tutiniškį, tai tikrai yra spalvingų moterų, atsiprašau, portretų ir Baronienė būtų kaip ta fatališka moteris, kuri tiesiog skatina individuaciją. Šitai yra labai universalus romanas ir man atrodo, aišku, kūrėjo portretas, kūrėjo tema literatūroje, tai irgi, kad kūrėjas turi, kad tam, kad kūrėjas save atrastų, jis turi patirti daug įvairių sudėtingų gyvenime išbandymų. Ir būtent išbandymai ir konfliktai įkvėpia kūrėjas savęs ieškoti, taip? Gretinti su kitu kūriniu. Aš galbūt gretinčiau tada su Škėmos balto drobulė. Tik tiek, kad pabrėžčiau, kad Vasaris yra super ego žmogus, o Škėma yra it žmogus. Jisai nekontroliuoja savo tarsi pasąmonės. Jis neturi to super ego labai griežto. Ir tai garšto galiausiai prideda prie beprotybės. Dėl to, kad jis tiesiog yra ir aplinkybių auka, dėl to, kad tėvas buvo smurtaujantis ir motina mušė, galiausiai jis yra istorinių aplinkybių auka ir dėl to jis tarsi nesusiformuoja irgi kažkokio tai vertybinio stuburo ir yra, galima sakyti, kad dar psichinė liga prisideda, kad jis tarsi gyvena kažkokiais neaiškiais impulsais, nuolat plaškosi ir tada gretinant būtų galima pabrėžti, kad šitą skirtumą, kad Vasaris vis dėlto yra super ego žmogus, kuris turi įveikti save, atranda save, kai įveikia tą cenzūrą, o Garšva vis dėlto yra toks traumuotas žmogus, kad na, tie impulsai gali nurimti tik tai tada, kai nurimsta jo protas, tai yra beprotybė, kaip iš ten atsitikti. Jūs turbūt buvo tame apie Škėmą paskaitoje, tai kas buvo supranta, ką aš noriu sakyti. Gal dar turite klausimų? Tai ačiū labai uždėmesi, ačiū, kad studentas.